Pirmas dalykas, jaučiu, ką iš karto Aistė pastebėjo su mano tėvuku švesdama, ginčiamės vienodai, kur kalbėjo apie šešką, tėvus prastuminėjo, jis turėjo šešką, sakė, ahujienas, karočio, gyvūnas, geriausias gyvūnas, ir pasisakau į tėvuko žmoną ir sesį, žinai, sakau, zaibis šeškas buvo. Aš tai bijojau eit pas jį, sako, jis balkoja, jis balkonė buvo, sako, tėvų įkandis buvo, mačiutį buvo įkandis, ir, tėv, ir žinai, kur tėvas grinai, vat, ir aš grinai, kaip aš daryčiau, nu neįkandis, nebuvo įkandis, tiesiog aš kišu pirštą, įkišu pirštą, jis įsigando, jis sugnibė ir aš traukiu pats jis, ir bėgo, kraujus bėgo, ir žiūrė keliam tokio, mi mane pasakė. ir aš žiūriu, blėt, aš lygiai taip pat ginčiu, kur tu senis nuotraukom ir video neįrodysi, žinai, kur gali būt krūvinais dantim šeškus, tu sukrūvin pirštą. Tave įsikabinės, tu patai, nu. Neįkandis, jisai... Čiuptelėjo. Jisai nekinčia, kai švilpia. ir aš su švilpiau, ne, pamiršęs, sakti, rekandu. Džeki, sakau. Žiūrėk, ne, šeškai nekandai, jie tokie, geri ir gyvo, pat kiek jis paskui kampę stovėjo, susigūžęs, bet reikia, liūnas, piktas, antrom pusėm, kaltas, žiūrėk, antrom pusėm reikia, prieėjau, nu, nelaikų prieėjau, žiūrėk. Antrom pusėm būtinai reikia praleisti parą per metus su savo antros pusės tėvais, kad su, pamatytum su kiais genais, jisai kovoja, taip, žinai, kad... Kad jis, aš ne už viską atsakingas, ką aš blogą pasakyti, nes tai aš prisijėmiu. aš tai pabuvęs tiek per šventės irgi su savo šeimyną vakar važiuoju po koncerto, po pasirodymo važiuoju namoje, visą kelią galvoju, blėt, iš kiek aš esu prisirinkęs ir kiek visgi yra davę iš tikrųjų mano šeima, genai, tėvų charakteris ir viskas, ką jie per gyvenimą yra pridėti. 5% aš. Žinai, kur aš važiuoju, elgesiu, jo. Paš nesupranti. Ne, seni, 8-5. Nu, daug, charakteris. Nu, labai daug, žinau. Bet čia, kaip paveldi, ar tu pamatėjai, aš galvo tą galvoju. Aš manau, kad tave suformuoja. Pavyzdžiui, žinai, man pasilikom dėdė su teta mano ir dar tėčio draugelis iš jaunystės. Nu, mūsų vyresnysis vaikas, kaip mama vadina. Ir jisai pradėjo pasakoti apie tėvuką jaunystį. Negaliu aš čia pasakoti nieko tikrai prie kamerų, bet sakė... Nu, grinai. Toks pat bandiuganas. Bandziganas. Seni, ta prasme, nebuvo bandziganas. Jisai buvo labai mylimas, labai dėmesį mėgo, labai mėgo šokdinti visus, nu, tą patį daryti, ką ir aš darau. Lipt ant stalo, šokdint, paimt, pakvies, organizuot, pats paskutinis, pats pirmutinis, nu žodžiu, toksai. Ir aš klausiau, ir taip įdomu, žinai, paklausyt, kur pasakai, blėd, Alvyts atsimenai, kur ten kažko, šia, blėd, tu keis jėda, atvažiai kažkokie iš kaun, Alvyts, kui jakšt ant stalo, blėd, čia, tik tu, atėjau, kūro žiūras, tai atsistai, blėd, viena, pavykė tam, kur atėjau, Alvyts toliau švok, blėd. blėd, kaip įdomu. Yeah, neteisingai nesuprasi, man ne mano tėvukas mušės, man tėvukas buvo menininkas, jis tiesiog buvo Nukreipdavo dėmesį. Jo. Jis buvo kompanijos reiktelis tiesiog, kurio reikėjo. Jo, mano mamelė seniai ir mano irgi pripasakojo tokių dalykų, vėl negaliu pasakot, bet buvo motinėlė. Žinai, kur būna motinėlės tos, kurie guliuoja. Tu dabar čia, tu čia. Pilkasis kardinolas. Jo, tokie, žinai, kur dėliodavo. Vis mėgoja, karoli. Labai. Ne, rimtai. nu, nežinau, aš ironiškai pasakiau. Ne. Šiais laikais... Konteksto nežinai, aš ir, mėgst. Žinai, bet papasakosiu kitą dalyką. Mes baliavojom ir atvaro buvo toksai tekilos kampukas, žinai, kur pilstė tekilą. Ir ten visas jaunimėlis, visi pusbrolis, pusėseriai mano davai tos tekilytės. Nu ir kažkur apie gal kokią trečią nakties gelmiukas nuėjo pailsėti į antrą aukštą, atsigult. Pusė šešių ryto, mes jau baigiam balių, prišokom viską. Neinu, aš pas gelminę, sakau, mažyti kelkis. Miega, jinai Silvio, Agnė ir gelminė vienoj lovai. Žadinam, abi dvi, nesikelia. Nu, davai, ir žinai, taip gražiai bandai, sakai, mažyti, varom į namų. Sakau, tu šneki su manim, namo nori, Sakau, tai nori ar nenori, Sakau, tai man varyt,
Na tai tave palik čia vieną. Tai sako, aš neįtilpsiu. Pliam, sako, mažyti, aš varau viskas miegot. Nusileidžia į apačių pus šešių mamą. Kur, o kur jūs, mergėlis? Sakau, palikuom viršau. Viršau. Palikuot, mergėlis, mėguot. Ne, nu, blėt, du debilą. Davai, staigi, atsikels, vaka, tušti, truobai, nevalgyt, nenusiprausti, nieką. Kurvas, atuiksiu, šauklėjau. Pisnai virš pareina už penkių minučių. Gelminė mėganti, aglė mėganti. Pis, pis, pisti, bagažinė, suguldėm. Rytė gelminė atsikelia pats pirmi žodžiai. Blemba, kaip gerai, kad tavo mama mumis išvarė namo mėgot. Kad aš pusę valandą sėdėjau. Glos. Ne, glošiau, nieks nieko neįvertinti. Žino, toną, žino, kaip pasakyti. Stonks čia nacijų kankinimo metodus naudoja. Kur, Lašina. Nacijų irgi teidavo pažydus, nu, a gerai mėgai. Anor lėkti. Devintam forse. Jo, jo, jo. Ką tu gelminį darė? Ai, mėgi, gerai, mėgok, mėgok. Jo, jo, devinta forta čia yra kita. Pala, mėgoj, ai, tai mėgok, mėgoj, netrukdau. O mes buvom tokia sodybėliai. Mėgutavičiau, čia tu? Yeah. Oh, yeah. Sodybėliai ir buvo du namukai, realiai, didysis ir mažais. Tai, kad mūsų šuo turėjo būti atskirai nuo kitų šunų, nes ten jau buvo susidraugavus Hebra, o mūsų šuo nepripažys. Jo, miestietė. Tai, karočia, nors ir kitų šunų, iš miesto, bet žodžiu. Mes gavom atskiriam namukį mėgoti ir kur mėgoja visi tie, kas šunų neturi. Tai tie, kur ne jaunimus. Tėvukas, žinai, ten, karočia, krikšto tėvas, man atrodo, irgi mėgoja. Senė, sienas nebuvo stariausias, tai aš tik greit užmėgau, vyrai visi greit užmėgo, moteris liko su knarkimas, knarkimas central. Simfonija. Račiu, katlerių knarkimui. Ir dar visi pysė. Ne, keturi, jo, visi pysė, visi blėta nugaras, nes fona, žinai, nu nepasakau. Nes pilvai per didelį. Jo, jo, visi priedė, atsigulė nugarą. Aistas sako, vienu metu keturis. Keturis knarkimus. Keturi žmonės knarkė. Eik, tu, na. Tai, karočia... Kaip muzika turi būti čia. Ja, o tai nebuvo kažkaip, kad nesusinchronizavo, kadangi vis tiek bendras kraujas. Ne, tiesiog kaip, į harmoniją garsinę kažkokią, nu, žinai, kur blėdį išgirsti tada tokius garsus, kurių gyvenime nesigirdėjęs tokius dažnis. Toks kaip... Gran Turismo garso takelis. Jo. White noise. White noise. Žinau, mergo, nu, sunku buvo, karočiai, mėgoti. Toks, bet šiaip šventės all in all, afigienas buvo, nes mes su Stankidze seniai neturėjom jau kalėdų tokių. Aš ir neturėjau arba, šiais metais. Rabateginai irgi, ne? Jo, jo. Tai aš turėjau pagaliau po kelių penkių metų, kas pertraukas kalėdas normalis, žinai. Nu, ai, kad taip, nereikia arenos. Jo, kad arenų nebuvo ir nesirgom, nes buvo dar vienas metų, kai susirgom, ir dar kiti metai, kai COVID buvo. Nieks neturėjo, žinai. Nu, taip, tai nuvarėm, aš pradžiu pas motinėlę į kaimuką. Highlight'us buvo bažnyčia. Blet, kaip fainai bažnyčiai. Į pieminėlių mišys, 9 vakaro. Jo, bernelių mišys. Jo, bernelių. Tai kadangi atvarėm anksti, kai antrą dienos, sen pradėjom valgyti vinėlį. Gali patasyti, bet Bernelio mišės yra iš kūčių į kalėdas, 12 nakties prasideda. Bernelio mišės. Tai tada į pieminėlį. Opimo tūsas. 9. Bernelio mišės, jo, šiaip. Aš tau galvoju, to kitą pasakyti. Bernelio mišės. Sen ir 6 valandą jų vinėlį, žinai, nuvažiavę 200 kilų vinėlio prileidau. Sen 6 valandą mėgau nori. Žinai, temsta anksti, kaimas. Jokių kažkai išeini parūkyti lauką, jokio judė, nieks nekvečia. O, mantukai, išeik, čia pas mus, žinai, dar ką, nieks nekvečia. Šunis loja, ne, kažkur toli. Jo, jo, kokos loja, tada didesnis šuo loja, šešis vakarą. Ką daryt? Jau išgėriai, pavalgiai, ką daugiau daryt. Nu, sako, kad jis einat mėgoti, man, kraštunta. Bet keletas ketvirtas. Čia longevity. Longevity. Ten čia 5 AM klub. Taip, 5 AM klub. Dar fastina jaučiu, nes kai išeina ryte, pavalgo pusryčius, tada išeina. Dirba visą dieną ir vakarą, tai pavalgo. Vasarą, jo. Ten sveikuoliai. Tai karočia, aš galvoju, nebesulauksiu. Mačiu tiek excited, nes jinai visą laiką ten 7 nainu mėgoti, bet dabar yra žmonių. Iki 9. Jinai neužmigs, kol visi nemiega. Žinai, jie, tai iki vos iki tų mišių pratinu, tai vėl viniuko pilstamės.
nuvarom tas mišas ir ten kunigas Domingo argentinietis, tipo, wow. Labai charizmatiškas vis tvarkoj. Nu, bet sen, žinai, čia kai esi charizmatiškas vedėjas, bet tavo programų surašytų, tai nejakinga. Žinai, nu, tu nieko labai nepadarė. Tai jis turėjo toks, kur davė 6 puslapėlių lankstinuką, kad kartu su juo galėtumėm žodžius ten kartuoti, žinotumėm, kada sėsti, kada stoti. Ir toks, kur po pirmo puslapio, blėt, kaip šitbiški ilgai, viskas trunka, žinai, jau pachmielnus prasidėjo, nes jau 3 minučių, nes atvarėm 3 minučių iš anksto, nes ten da figa žmonių, pilna bažnyčia. Ir ta per vidurį tą alėją pristoja visų. O tu sėdi ir stovi? Jo, mes sės gavom, nes pusvalą anksčiau atvarėm. Plius dar prie avelės nusifotkitom. Senis, paskui, karočiu, traiškai, galva, žinai, jau tas jau laukia, jau nori vinelio kokią pasimt. Ir toks, žiūriu, trečio puslapis pradėjo gerai, nebedaug, ir pys, kažką pasakė, nebe iš knygų. Side story. Jo. Žinai, kad užsitęs. Stick to the plan. Kunigas Domingo buvo, jaučiu, kaip Gianluca. Gianmarco, Gianluca, ne? Bet Domingo, šiaip, kai pabaigė savo tą programą, ką turėjo atpasakę. Jezuliuką prikalė prie kryžiuką. Jo, panašiai. Sako, yra pas mus toks ukrainietis atvažiavęs, tai jis liks iki naujako. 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 Bet tada, kai baigėsi programėlė, kai nuo rankos varė žmogus, tai jėkingas šiuo buvo, pažvengiam. Buvo toks kaip Simpsonų tas... Taip. Pričer. Pastoris. Pastoris, jo. Labai fainai. Žvengiam, jo. Labai smilkalus mėgsta Domingo senį, pridūmė kaip būrimo salonika. Prichujerina, žinau. Kad lazeriai geriau matytųsi gal. Kai nusikūms, kris, kai nusileis, geriau matytųsi. Žinai, kur jie mėgsta tokius ten, kur... Nu, ir Jėzus, visi žinom, turėjo labai gražią panelę. Nu, ne panelę, Marija ten buvo. Bet iš nekalto, nu gerai, iš nekalto prasidėjimą, nu gerai. Taip jau nekalto buvo. Ar jis iš nekalto? Op, teatras atėjo. Juozapas, jie einam leidė iš kur čia, iš nekalto prasidėjimą. Iš šikno kamštį įsikišo, Petras ateina. Labas vakaras. Jė. Labas vakaras, ponė. Įrojų išėjai. Tai, bet, kruoči, sumėtėm pinigėlis ir... Išeinam, blėt, pysit ferverkai užsakyti, karočio, ferverkai prišaudai. Jo, pats kunigėlis. Vienas ukrainietis. Tos ukrainietis. Granatas per naujaką. Tas avytės, kur buvo suvarytas prakartėlė, nu, Betlėjaus atkurti scenai. Gyvos? Yes, jo. Subombarduotas buvo Betlėjus, yes. ar senovinis. Senovinis. Tai tas avytis išvarė ant ferverkų, kad streso nedarytų, žinai. Gražiai, iš Panijos žmonės važiavo, šiandien iš Panijos žmonės. Ne, tai aišku. Iš seninijos centro važiavo žmonės. Daug pilna bažnyčių buvo, ne? Okay, keli šimtų, sakyčiau, žmonių. Su juodom kožom. Sold out. Su juodom kožom. Nu, at, kaip, kaip sakykim, bunkė Šiauliuos. Jo. Daug tiek. Jo. 3 štuk. Ketą. Šešis. Šešis. Penki šešis. Tai va, šešis. A girdė, buvo tos juodos kožos, ne, tai kepurytės tokis. Taksistų. Violetiniai puchavykai su kailiais. Pas klientus. Pas lankytojus. Pas publik. Ne, normaliai buvo visi ten, visi su puchavyku. Nu, su puchavykis, taip, tas puchavykai. Ne su paltukui turiu omenyje. Ne su paltukai, ne. Juodus kožos pasdėtus būna, tokia pūrė tokia užsidėtų. Ir moteris eina spalvų gamą. Violetinis puchavykas, kažkai violetinis, juodas. Su puchais. Rūžavas vienas bus, bet tai iš Anglijos grįžasi. Yeah. Ta, kur su rūžava. Laisva manė. Jo, spalvotai, žinai. Kosmopolita. Visi kiti yra tamsiai mėgai. Mėlinė, pilkė ir juodė. Pahavykai tokie. Mėgmaišiai. Saugiai. Gerai. Vaikams buvo kažkokių saldainių pardavinėjo, nieko? Ne komercinis renginys. Ai, toksai daugiau, ne mainstream. Sen, ten, nu, toks šalikam labiau, žinai, ten. Tikintėm. Ten ne, ką, tu vyną už 12 eurų pardavinės. Ne, tie žmonės. Tvariai pažiūrėjai. Muzono gerą paklauso. Pasitarėj su šituo. Fainai. Nurolka pasakau. Aš buvau, mes kažkaip vat, per du namus važiuojam visą laiką. Pas mamka mano buvo, pas mamytė. Pas gamka ir pas mamka. Pas mamka, pas gamka. Gamkos mama užsuko. Tai mamytukas paruošė kažką ir pabuvom ramiai ir paskui sėdom maškę, važiavom į Marijampolį, į Miami. Tai aš kažkaip, man tas žinai, ulė. Kur būdavo, va, nukrito kaip tik šitą eglę Marijampolį. Atsigulė pavargus. Man, žinai,
ištirpo sniegas ir so, ir nebestovinai. Ne, esmė tokia, kad aš visą laiką atsiminu, važiuodavau, būdavo kažkoks tai nerimas, kai būdavo važiuodavai, nežinai, kas bus, kaip ką, kaip priims, dar kažką. Dabar buvo labai iškus planas, žinau, kad važiuoju, tiksliai žinau, ką valgysiu iš karto, ką veiksiu ten su pusbriku, tiksliau su pusbriku, sakau, su Ievos broliu. Ir kad gal tu čia pats susidėliojai tokį planą? Ne, nu tu jau žinai, kaip bus. Žinai, kad 12 kartą varai, tu plius minus įsivaizduoji koks tai... Kuo mažiau netikėtumą, ne? Pirmi 10 metų sunkus, ar ne, kaip Rolandas Mackevičius sako. Pirmi 11. Pirmi 11. Šitie metai buvo toks... Labai buvo čia, pirmą kartą. Bet, ką nori papasakoti, jokiausi. Vaikai buvo, skaityk, parą Marijampolė jau, žinai, ir ryte atsikėlėm, jau, žinai, kepa... Antytė man tada ar kalakutas, kažkas ten buvo, ir vaikai nuėjo žaisti telefais, žinai, žaidžia telefo, ir aš toks prieinu, o susėdė kompiuterinė, žinai, visi ant vienos lovytės va tokios, viena lova, ir keturiese visi su mobiliakais kažką žaidžia. Nu, sakau, vaikai, ką žaidžiat, spėkit. Robloksai. Robloksas. Perikupo gyvenimo, tėtis sako. Telefą? Jo. Perikupo gyvenimo. Kažkoks rašytis. Kar vertikal? Aš tik tai išvengiu, kad ne, nu, tipo, jie žaidžia kažkokį car simulator, tipo. Aha. Car simulator, jie, tipo, dažo mašinas, ten kažkoks deda numerius, tipo, tvarko mašinas, tipo, ir ten paskui perpardavinė. Dabar, seni, perikupus po 15 metų bus prestižinė. Aš kaip, ne, bet aš kaip išvengiau, tipo, žinai, kur Vilniuje. Čia... Galėsi pats, kaip nori, tunin, mašinas, pardavinėti. Ką tu darai gyvenai? Customizing mašiną. Nu, customizing. Customizeris. Nu, seni, sell, buy, tai customize. Jo, tiesiog markete tokiam... Seni, nuperku neutralą, už 5 štukas uždedu angelą ant kapotą. Retailas, jo. Rūžą va tokį biškį. Iš jūskės atsitikti. Pavalau ženkliuką, kad už 9. Vintažą. Vintažą, retailinų vintažą. Ne, bet jokius, žengiau, kad žinai, nu, paraisai vaikas buvo Marijampolė, jau jis perikupo gyvenimo žaidė. Pamiršo robotus. O vaikai jūsų pabuvę Marijampolė pradeda kniaukti, ar ne? Kalbyti, taip. Nu, kažkiek tokio. Ne, bet jie labai juokis, nes atskiria, kai aš taip kalbu būna kartais, nes aš su Jėva būnu taip kalbuosi. Ką nurys, manų gražvulį. Kylina. Motiejus iš karto klauso, žiūri. Šitas bitus kylina, ne? Ne, jam patinka, nes jisai nu labai atskiria ir tai pranta, kad aš prikolinu, taip, šios, žinai, tai, žiūrėkime, bet tik tai jokiausi, kodėl sakau, tu su manim taip nekalbi, žinai, tai nėra gyvenime niekada atsakius marimpolietiškai man, žinai, taip. Tik tai, vat, prisimenu visą laiką, tai kaip, tai yra, žinai, Jėvos brolio žmona, tokia Indrė, sako, Indrukė, aš žinau, bet kai aš kalbu marimpolietiškai, tai iš karto apie tave galvuju, tai jinai ir nesupranta, jinai išsižeisti ar ne, nes, žinai, jiem, jeigu kažkas kitas kalba, tai marijampolietiškai, jie atgalvoja tai žaidimas, bet aš sakau, žinok, tu neišsižeist, niekada negalvoja. Žaidimas ir klausyt marijampolietiškai. Vaisis skanu, labai geras, buvo gūčių stalas, žinai, ruliuką įsidyk, truputuką, salutukių, žinai, silbūtę. Bet prie tevų kanešnį, prie jėvas tevų. Prie kolinų, ne, su juo gal taip nedarau, žinai, bet prie jo darau, nu, su Indrukė, žinai. Indrukė, kavukės, nu, pezai, nu, nebegaliu, blėt, gal ramiai duot biškai, žinai, kavus pagėrė. Jie tarpusavį šnekai likta vis nebūtų, ne, savo varą. Bet jiem natūraliai, žinai, aš būna kažką pasakau, bet paskui jie, ale, tipo, žinai, tas keliom minutėm tas nueina ir tada greitai vėl pasilėsime. Mes taip, pas mus žemaičiai, tik atvažiuoja dar kažkas ne žemaičiai, taigi dar labiau specialiai visi šneka žemaičiai, kad iš vis nieko nesuprastum. Tai jau gelminė prastreniravus, daugiau nėra pas mus ne žemaičių. Agnė iš Gargždų, tai mažoji Lietuva vis tiek jau arti žemaities. Tai blemba įeina, tik tai žmogus nežemai. Aš pats jau nebesuprantu, žinai, kartais, kur atrodo, jau tik žmai žuoti, kas mal. Žinai, toks, ką? Čia, aš žuoti, tik tas, kas mal reikėtų. Kad svetim šalis neatsipalaiduotų žemaities krašti. Tik kiek smažas išgirsti. O yra žemaitiškai kiek smažas, nes aš sakau, tu tą stand-upą, kai žiūrėjau kažką. Ble. Kunt, fuk, kunt, fuk. Daug dovanų gavot? Labai. O, triuskus ir šešis skonį. Nieko negavau. Kvepalus. Pas mane šiais metais grįžo apie ratas ir grįžo rūbai vėl. Geriausiai. Grįžo ratas. Grįžo ratas. Vien rūbai. Tapkės,
Bet, nu, bet šiaip geresnį negu paauglystės metais. Aistulio du kėdus nupirko, dvi poras. Seniai, aš nebegaliu žalius. Iššokti. Vienu žalius jaučiu. šiaip jie tamsiai. Kareiviniai batai. Jo, žieminis kėdus ir vasarinis kėdus. Seniai, man tri metam į priekį, kurio čia avalinę nupirko. Pagal tokį kelnes dovanų gavai šitas žaminis. Elfo kelnes. Pats nusipirko. Kūro, aš sakau, čia su golfo kelnam. Neatsinešiai, blei, su žamom. Aš žinok, aš nebegaliu su kitom kelnam būti, tik su pižaminiam. Aš jau į parduotuvę einu su pižaminiam kelnam. O su trusais įsirbė? Antiek jau baudžiakas įsirbė. Sveikai. Jo, svarbiausia, gera avalinė, pižaminės kelnes, o čia tiesiog kas išplauk. Ten visiškai Hollywoodo celebričio outfitai, žinai, kur uksai, pižaminės kelnes, maikiai ir čilpinukus yra kiniai kokie nesam. Ir Starbucks'as yra kiniai. Bet tau labai tinka, kūro. Tu kitais metais bus aš jau gyvenu Hollywoodo zviesdos gyvenimą, jau kurį laiką su savo aprangu. Edamas Sandleris. Labiausiai, jo, nemadingas bičias. What do you do for living? I'm Adam Sandler, blėdžiai. Yeah. Vakar dar turėjom namuose baliuką, padarėm tokio tarpušvenčio šventę, suvarė draugai visi. Ir mintis buvo tokia, nu, tipo, šiaip pažymėti tarpušventį, su visais kartu pabūt, kažką pavalgyti ir sutarėm, kad keičiamės dovanom knygom. Mm-hmm. Visi atsineša paskaityti savo knygą kažkokią arba nori kurią padovanoti kitam žmogui. Ir traukiam lapelius, kas ką ištraukia. Tai pratraukiam gal kokias 8 knygas iš 14 ten žmonių, tai visos 8 buvo apie saviugdį. Tai kur tipo, ten longevity, kaip nenusižudyti. Kaip nenusižudyti, kaip ilgai gyventi ir nenusižudyti. Kaip, ir išeiti iš dubės. Mantas Tonk žuvo auto avarijoje, atidarius mašinos stogą, rastas pasikoris. ir tik vienas normalą knygą atnešė. Dar ką atnešė ir mane ištraukė. Su paveiksliukais tikiuosi. Taip. Kama sutra. Kama sutra. Erotinių malodumų paslapčių vadovas. Ir Rakelis. Paskaitam. Čia bus kaip mūsų... Čia, tai gal padarėm per traukėlę ir tada šviežiai prisėsim prie tos knygų. O kurva, čia su gyvom nuotraukų. Nes tu turėsi biškį Rakelį paretušuoję. Nu, pavyzdžiui, šituos... Paps turėsi. Aš paskutinė apie dovanas. Nu, čia nieko nėra. Prieš darant per traukėlę dar apie dovanas norėjau paskutinį papasakyti. Galiu paskutinį bitą pasakyti apie dovanas prieš Kamasutros analizę. Buvo, prieš mano visą šventės visada man būna didelis iššūkis, nes būna dar ir prano gimtainis. 22 dieną, prieš pat kūčias, prieš pat kalėdas, darėm gimtainį. Jo, senė, pabaigėm gimtadienį, viskas tvarkoja ir tas, žinai, žmonių gruodžio kažkoks toks. Įtampėlė? Įtampėlė, bet dabar jau po švenčių visi atsileido, visi išsileido, pripiso moralikės, dabar bus visai kitaip, eis sportuot visi ir fainai. Bet prieš pat šventės dar visada yra tai įtampėlė ir atšventėm pranuko gimtainį, daug storių ten nekėliau, tiesiog įkėliau vieną storį, kur eina pranas ir vežasi karutį, buvo 14 draugų, klasiokų, plus dar ten dar kažkokių, prinešė dovanų vaikui. Tam, kad išsivežtų dovanas, jis pasiėmė karutį. Vežosi karutį dovanų ir nufilmau, žinai, nu gražiai atrodo toks pavargęs, pagintan, įkėliau stareką. Po kokių 3 minučių rašo Boba vieną. Tikiuosi dovanėlės į vaikų namučius. Žinai, ką nuėjau, parašiau po jos, įėjau į jos profilį. Fredai? Fredas? Ne, Instagram'e. Fredus, negalima kelt vaizdinio turinio, blei. Ai, negalima. Taip. Okay, tai nuėjau pas ją į profilį, radau, kur jinai yra su savo vaiku. Parašiau, eina su vaiko, parašiau, tikiuos vaiką į gyvybės langelį vėdi savo. Atiduot, blėt. Seni, bet kurva. Ei, kai aš projektuoju, blėt, žmonės. Jo. Žinai, kokią aš analogiją atsimint, kaip mes visada bandom moterim paaiškinti, kas ir paraštinis aiškumas. Jo. Kai taip pažiau, nu... Tarkim, planuoji savo kelionę pas kokią moterį, ne, tenai per pasimatymą, blėt, galvoji, kaip čia visas aibys bus, nuvarai, ten masažuojas, blėt, aliejus, degini, chatoj, karočio, tada baigi, gal, blėt, pyst namo. Jo. Trumpai paaiškina, ne, kas parašti. Jo. Ir moterį to nesuprasta, ne. Tai vat, paraštinis aiškumas yra tas pats kaip
klausyt kalėdinės muzikos antrą kalėdų dieną. Žinai, kur tu klausai mėnesį kalėdinės muzikos, per kūčius, važiuoji pas mamą, užsidedi Driving Home for Christmas, atsikeli per kalėdus, užsidedi kalėdinę muziką ir tada atsikeli kalėdų antrą dieną. Ir mes ten jau kokią 10 ryto išvažiavom. Ir toks, jingle bell. Jo, ir toks muzikai buvo playlistas kalėdinis, mašinai buvo atidarytas. Tik įsėdam dar neišvažiavom mašiną, pradėjo blėt grot Justin Bieber'e. You started with you. Blėt, aiksis, na, išjungtam. Tai va, čia yra arčiausiai paraštinio iškumo. Jo, kaip paaiškinti ne apie seksą. Jo, aš atėjau, kaip nuošalė paaiškinai dabar. Kur vis tiek neaišku. Bet aišku. Ai, tai tu nebemėgsti muzikos? Na. Jo, prisipisinė. Blėt, man tas buvo dabar va šitas, kai aš atėjau čia, į studiją. jo, sakai. Priko čia tas Bieber'is? O ko to blogas mano playlistas? Tai, tipo, negalima jau kalėdinės. Mes tai su vyru, pavyzdžiui, kalėdinės iki naujų klausom. Nu, gerai, blėt. Iki trijų karalių. Ačiū už tavo istoriją. Iki trijų karalių. Aš jau tik užėjau studiją, pažiūrėjau į Eglę, galvojau, blėt, ką tu čia veiki, galvojau. Jo, aš norėjau dropkiką daryti senį. Aš norėjau įsibėgėti ir į kamieną pisti iš abiejų kojų. Viskas. Pala, neišjunk visų kamerų. Gerai. Rakelį, gelbėk. Viskas, dėk ant žemės. Viskas, blėt, pagaliau. Galėsime glūtę į vaikų namus. Į vaikų namus švėt. Jo, o, kaip gerai, viskas, man tai patinka, kaip baigės šventės. Kurva, dabar, na, mūsų laikas, na. Kurva, gersim, atostogausim. Dabar, gersim. Blue Monday, liūdniausia diena. Ne, mano, seniukai, linksmiausia gyvenimo diena. O, kada. Eisim kamasutrą mokinti. Atešinės. Išleidžiam spektaklį ir viskas, blėt. Ir kurva. Ja. Nu tai ką, ačiū šiandien, kad žiūrėjot. Svarom. Eisim toj kamasutrą analizuot. Trumpas interpas, nes pas mus pats mato tam pečių užgriuvo sunkios anklodės. Šia yra pats geriausias vaistas tiems, kurie neužmiega, neramiai miega, turi neramių kojų sindromą, nori kažkokios apkabinimo mielo ir panašiai. Tai sunkios anklodės yra būtent jums skirtas daiktas. Įvairiausių dydžių, įvairiausių spalvų ir tekstūros viduje. Aš tai žinau, kaip aš likusi podcastą nufilmuos, bet jūs man tik su peilio temsti šitą anklodę. O jeigu dar pagalvėlę padėčiau? Tarpu šventinis toksai. Pirme, dvi skirtingas anklodės, iš tikrųjų yra viena balance, kita yra gravity, kuo jos skiriasi, tai kad pripildytos skirtingais rutuliukais. Balance anklodė yra pripildyta metaliniais rutuliukais, o gravity yra pripildyta stikliniais. Jos skiriasi tuom, kad šiek tiek kitaip rutuliukai vaikšto ir metaliniai šiek tiek geriau pasidengia ant viso kūno. Ir pasiskirsta svoris. Jo. Sunkiosanklaudės.lt mes turim specialą nuolaidos kodą jums. VTP2024 suteiks 15% nuolaidą vienam visam asortimentui. Ir apsipirkinėti galite iki sausio 15 dienos. 15% nuolaidą iki sausio 15 dienos. Čia po naujako, po visų kalėdų, po šventinio maratonų, kai vynai išgerti, mišrainės suvalgytos, noris tik tai jaukumo filmų ir savo mylimo žmogaus, tai sunkios anklodės. Šiaip žmogaus nelabai reikia. Ir kai pradėsi sportuoti, reikia labai gerai išsimiegoti. Sunkios anklodės padės jums tai padaryti. Ir kas yra dar svarbu paminėti, kad tai yra ne tik suaugusiems žmonėms, bet jūsų leliukams, kūdikiams, todleriams, kurie nori greičiau užmigti, arba jeigu jūs norite juos greičiau užmigdyti, uždedat sunkią anklodėlę, vaikas pajaučia šilumą, prispaudimą ir nusiramina ir tada saldžiai ir ramiai miega, kol tėveliai žiūri filmus. Džiaga, džiaga. Kol vaikeliai čiučeliulė, tėveliai džiaga. Sunkios anklodės.lt, 15% nuolaida, VTP2024, iki sausio 15 dienos. Einam pas naus. Labai noriu pystis. O tam, kad žinoti, kaip tai teisingai daryti, leiskite jums pristatyti. Knygą. Šiuolaikinė kamasutra. Tam. Saugusiu į kakę makę. Jūslės. Vienas į kakę, du į makę. Jo. Ir tada ateina netvarkos nykštukas. Ne, negaliu statyti namų šį vakar. Ne. Nu ką, apeisim istorinę knygą, iš tikrųjų istorinių faktų knygų. Ar čia nėra po Biblijos antrą? Dokumentika senesnė negu Biblija. Skaitamiausia knyga. Biblija vagamiausia, šitas skaitamiausia. Jo.
Nu ką, vyrai, pasiruošę? Tu čia vakar gavai, ne, tą knygutę? Vakar gavau dovanų, nieko, dar pavadinsiu taip, neįsigilinau stipriai ją, bet kaip... Neįkai įsigilinti reikia, jėva. Ne, tai mes vakar nuėmėm, kaip sakant, prabą, bazę padarėm. Dabar skaitysiu pirmos, pirmą levelį. Bet tai kaip, pavyzdžiui, tokia turi, ne, tai tu pasidedi lovai, atsiverti ir verti, ne, taip. Taip, pasistatai, jaučiu. Dėliojas. Kaip filmą. Gerai, žodžiu turinys koks yra, ne? Gundimas, pavyzdžiui, partarmė gundimas, nuotaika, kūnas, juslė, kvepuokite kaip vienas, įžanga, oralinis seksas. Šiam devintam puslapį, sutapimas ar ne? Kama sutra, poza dviniai. Gerai. Pala, versk viską iš eilės. Iš eilės važiuojam. Fatkytis va, pirmą fatkytį. Prasmė. Pratarmė. Prasmė viso sekso. Šitą, mėgstama jūs ar ne, pavyzdžiui? Ne. Man, aš net nemanau, kas viduj dabar yra. Nepanašu į tai. Koridorius. Čia preliudė. Tu valko koridorius. Sidarbybė atrėmė. Sidar, bičiukas dar su batais, karočio. Bet tas, blė, tas momentas, kai turi... Jo, paėmimo. Į vienas vienas esi. Jo. Tada gali užfiksuoti tą, tokį tempą. Blet, čia kaip šautų, va, dviem rankom stipriai laikyti, kai gerai viską laikai, kai žinai, kada to rankas nebus. Tai ne, neturi moterį duoti įsivažiuoti, blet, savo tempą. Negali paleisti? Įsilelekinti. Ne, tai negali duoti tempą reguliuoti. Čia yra kaip krepšinis, sen, tu turi diktuoti tempą. Nes, pavyzdžiui, jeigu, kai loši Lietuvos Ameriką, ne, tai jeigu žaisi tu juodų krepšinį, lėksi. Ne. Turi įvelti į europinį gynybą, blėt. Tu turi tokį klampų tokį įklipdyt moterį, kad tau patogi temą. Žinai, kai plaukimo dabar varžybose plauki, lyderis visada įrodo pasaulio rekordo tempą. Jo. Tai tu negali viršyti tempą. Čia jau tempus, kad jeigu tu pasieksi tą tempą, baigsi iš kart. Tai turi tas tempas biški prie kitą visai. Jo, pistas įmuši, tu posakį padarai, ne iš parko. Jo, tu vertiesi, tempas jau Kai raudona linija būna, Nes, sen, jeigu visada per plaukimą, irgi, jeigu tu matai plaukikas viršį pusę kūno tą pasaulio rekordo tempą, tu žinai, kad trečiam raitai jis jau pames, karočiu, ir trečias atplauks. Turi labai gražiai kontroliuoti su dviem rankom. Gerai, nebent esi rūpsas ir pripysis dopingo, tai tada gali hujačiai. Sekso ne tik tai bus dabar pradininkas. Tad turėsi šlapimą neduoti. Jo, myšti stiklinėje. Turi šanksto šlapimą turėti. Čia tik pasiruošis kažką. Knygui bus šlapimas tik tai ant kūno eina. Jo, pratarmės neskaitysim. Einam iš kart prie pozicijų. Seksas tai meilės chemija. Va, gerai šitas. Va, iš šitos pozas aš namą pasistatysiu. Kurie nėra. Statausi dabar. Butelį dabar. Jo, sen. Butelį. Materytė. Pasiguldai materytę nugaras, o ne? Taip. Bet už elektros nesusikė. Mama statu. Sen, mano Vilniaus vandens gavo mano numerį iš kažkur. Rašinėjai, kad susimokėčiau. Kažkas pridavė tave. Jie turi per kalėdus parašęs susimokėk už vandenį. Sen, 14 litrų. Tai jiems rašyk tu į gimdyklą, važiuok tu vandenis nubėgo, blėt. Jūs kur, va, švenčiu, nešvenčiu. 16 eurų per mėnesį, tai aš nemokėsi kiekvieną mėnesį. Prisikaup 105, sumokėsi. Nes tu sumokė už tą mokėjimą dar kiem centų bankui, nes kažkokia. Vienai sąskaitai, dviem sąskaitai. Tragedija. Dar kažkas. Trečiai sąskaitai. Gerai, važiuojam. Žiūrėk, šitą puikiai. Jeigu nuo šitą prasidedu viskas. Ne, bet šitą turėtų būti, nu... Nežinau, čia jau turėtų būti vidurinė poza. Šitą? Jo. Ne, sen, čia pati pirma. Ne. Pasiguldai materytę, pamasažuoji kaklą. Kas tu per žmogus, jeigu taip tokio atstumą laikai? Tu matai, kojas yra suglausti. No. Jo. No. Tai... Pažiūrėjai. Kur? Sekso magnatas. Tikrai, blėt, sekso mašino, blėt. Jis žino, kada, ką, blėt. Sen, čia kai gaudai bangas barako telikį. Jo. Geriausiai rodo. Antenas. O padaužyti reikia per atremkį gyvatuką. Mantelį atremkį gyvatuką. Jo, į metalą reikia atremkį. Sen, užsidedi kojytis ir vis, jei nieko nereik daryti, o tu savo tempu, kur varai, lietai, žinai. Kada jom kažką reik daryt? Ne, iš trečio kartų ir įsiparkuoji. Ne, aš vertinčiau kaip viduriuko. Aš vertinčiau, čia turi būti labai labai šlapia, nes yra labai suspaustas kojos. Jo. Turbūt gerai palyja šlapdirimą. Ne, tai turi
Tėti, pavasaris turi būti. Petingas turi. Pliurza turi būti. Apatink pasmergia, kai pliurza būti. Kebabo padlagstas. Kuri jau ėdė iš popės. Kur bybis akvaplaningą pagauna, blė. Išlėgė iš krostas. Jauti, kad nelėti. Negazok. Pala, negazok. Atleis gaz. Gerai. Čia susirangi, blėti aukštai. Šarangi, prie namo susirangi. Žinai, ant šono yra sudėtingi, nes tada būdu turi judėti. Ir jau prasidat klaidų. Tada būn 14 klaidų per pirmą kėlinį. Vien. Kur pataikė paprasantus geras, bet blėt, klaidas karočio neleidžia. Man keista, kaip su tiek klaidų jis dar pirmauja. Nu tik LKL su 14 klaidų Žalgiris gali varžybus laimėti. Eik tu na. Pirmam kėlinį. Gerai. Čia dar ne, čia pratermė, man atrodo, vis dar. Jo. Bet, kas yra gerai, karaliai. Visada gerai, kai vyro burnai yra per moters kaklą. Jo, prie ausies, ne? Nu, arba kaklą, arba ausies. Tada tu dar gali sukelt ažiotažą. kandydamas, daugiodamas, laižydamas. Tu kaip liūtas. Ausies. Pats produktas. Liūtas. Pats produktas gal chujovas, bet PR'as geras labai. Nes dėl ko visi žinduoliai kanda sekso metu į kaklą? Kad nepabėg. Motinai. Parodė, kas bosas. Tu vaikams į kaklą. Kad nepabėgt partneris. Gerai, nėra pavadinimo čia. Čia atvirkščiai bojus. Atbulinis raitasis. Gerai, aš apie šitą turi savo nuomenę, bet aš noriu jūs pirmą išgirsti. Nu tai nėra pat populiariausi poza. Ir... Pas mane bibis eina į mane visada. Aš nežinau. Kaip žydelį. Pas mane į save. Aš pas žydelį, sėt, bibis į mane į save. Jis eina pas tave, taip, tu guli. Jo. Atsistok. Aš guliu. Į save, ries. Žiūri į mane, jeigu viskas gerai. Jeigu ne makaronė. Jeigu sukrito. Kortų sukrito. Jeigu klaidų nėra. O moteris pasilieka klaidų nepridariu. O pas moteris į tą pusę. Jo, ir gaunas 135 laipsnių kampo nesutapimas. Bukas kampus. Jo, nes šį kem 5, čia 9. Jo, 105 laipsnių. Prisimink šito atvinkimo malonumo. Seniai, pas mane, blėt, jis kaip trebušėta už taisai, bet kuo labiau palenkisi, pankakankankank. Tu didesnė atatrenkam. Tuo skaudesnis tas išlipėjimas. Išvalgęs. Sunkinai. Plius kiaušai dar šonus naina. Negerai, ne? Exit. Jo. Ir tu plius žiūri nugarą, mergos, blėt. Jeigu nėra tatuškės, tai tu neturi ką veikti. Nėra kur lėgti, blėt. Realiai ratais po miestą važinėjai ir lauk, kol užsikurs. Ten pist boba su tatuškėm, tas pats kaip komiksą vartyt, blė. Jo. Nėra kur dėmesio koncentruoti, karočio. Plaukus galiu, ką, plaukus papėši, blė, triek pradės, karočio, tau bibis skauda. Iš šikną gali pažiūrėti, nebent, ne? Nu, bet kokį šikną, į bezdę. Šiknos matas 25%. Bogai? Nes šiam, te, blė, 75% po tavim yra. Geriausia dalis ir visur paslėpti. Viską, kas dar... Seni, va čia su vyrais, jeigu patinka pysis, aš suvaizduoju, va geriausias pozas. Nes jokį skirtumą, ar vyras, ar moteris. Tik plaukai vietas. Tik plaukotės ne nugarą, blėt. Bet iš nugaras nesuprastu. Bibis į tinklą gali įsivelti. Blėt, senki pats įgau. Davai, visą gyvenimą. Tu puslapis tik praėjo. Dar kur va pratarmėjai tebe esam. Aš jau merkiu, blėt. Seni, iškaiskit kavos, blėt. Pasidėjusiu viršu. Gerai, tai galim pervis du. Einam iš karti poziciją, nes dabar čia, blėt. Pala, dabar plunksnai eina į žaidimą, blėt. Čia jau matau išradingesnė. Čia jau kill level. Kai šia dori paukštynas, blėt. Poza vadinas. Kai šia dori gaidynas. Kaip jūs naudojat šitos? Dirbtinį intelektą naudojat. Jo, aš manau, tai yra tas fantazijų pukutis toks visai fainas. Nu, sen, nu nieks nebakės, ležu, visur su savim nešiojasi šitą. Sen, mano vienintelis būdus sužvė neplunksin, bet keturis pirštus į burną. Kaip per NFL'ą už šaumą, kurva. Čia ir mano plunksin.
darinėt stalčių. Tokį, žinai, atėjau šalmą, kur paėmės. Čia vietai plunksnas. Eik tu. Paspašinkoj. O, blėnė. Prasitam, čia prasitam. Kepšilį. Iš riešiukų, kur... Jau stalčių pasiemė. Kaip iš taksofono gražai. Trimčiant. Lenkijos pasienį, blėt, iš vending mašin zlotų susirinkim. Ir prašė, iki 3 minutės, blėt, turėjo lygų kaip penktų. Eik tu nakui. Eik tu nakui. Aš negaliu, blėt. Eik tu nakui. Bernelių mišės, kur va čia yra, blėt. Blėt. Gražą susirinkim. Eik tu nakui. Ai, blėt, skauda. Ah, fuck. Ką per trukėlę, gal... Pavargu, biš išvengi, blėt. Davai, kitų. Ir kažkai ar ši chuinės prasideda. Yra. Čia iš taip, kurio Instagramui nusifotkino. Va, čia materiškė tiesiog gulė prašyta, ne? Yeah. Va tavo jau sakyčiau arčiausiai standartą, ne? Ne, kad... Jo. Šitą aukščiausią... Čia šitą aš vadinu su gelminė kius iš akius. Dzigu. Nes čia, žiūrėk, vat kas iš vyro pozicijos, ne? Vat kai buvo reverse cowboy, kur tu nieko negauni, tu čia viską realiai gauni. Mm-hmm. Ten gauni pagulėti, ne? Pasilsėti. Tik tai pagalbę po to reikia pervilgti, nes jeigu nugaryt ant pagalbės, tai jau šlapia bus. Taip, jau tu ant jos nebemegosi jau. Eini galvytę į atlašą atloštą. Ir karoč, materytė, viską gauni, teta viską daro. Papus gauni, nugarą gauni, plaukus gauni, žandikų kur va. Gali šitą daryti, gali už šiknos laikyti ir dar šitą daryti. Gali, blėt, už kaklą pasiimti, kak tu suremti, kaip dautistai, blėt, susiremti kaktu. Jo. Man taip patinka, kad teorijai tu esi spėtas. Aš pavadinti praktiką šitą. Instruktorius pizda. Tai su visą žekėmrą, jūs dabar kai varysit, va šitą pozą darai, šitą stalčių, na, kur reikia gražai stalčiaus. Bet praktikai tave. Kitą kabinę. O parodikit, kaip reikia. Man laikas jau praėjo. Čia kaip Tiškevičius apie kašę. Na, paprašyk jo dvi kartų įmes per LKL. Įmes. Be šansų, jo. Bet komentuot. Žino daug. Gerai, gundimis apie šitą aš nieko, čia galėsit jūs. Ne, apie gundimą mes nieko neturim, mes negundom. Gundimas, nuotaika, kūnas, jūslė, įžanga ir oralinis seks. Važiuoja. Labą vakarį. Sveiki gyvi, sveiki susirinkę. Didelį gardėčių vakar būti su jumis. Malonu, kad ačiū, kad mane pasiekot. Didžiavot, vykot. Smagu. Šiandien turėsim tikrai gerą programą. Jo. Viskas, ką aš noriu pasakyti, atsipalaiduokit. Jo, atsipalaiduokit. Renkite programą 3 valandas. Jo. Žinokit, brakinus. Ir žinokit, esi perduką koncertui. Galėsit pavalgyti vienu momentu. Žinomo atlikėjų, turėsim žaidimų, turėsim. Pašersim jūs būtinai. Ir svarbiausias dalykas, nevedėjas, kuri nuotaika pats irgi prisideda. Pats atsakingi esat už savo nuotaiką. Lygiai. Tai, kad net stovėkia čia kaip lavonai, pajudėkite. Pradėjo. Žinai, kas ir labai zaibis, kaip bambas trinasi vieną į kitą. Toks... Jo, tada, blėd, jeigu... Frikcija. Ten, frikcija, moteriai frikcija, baisiai gerai. Mum dar, žinai, dar mes galim be frikciją, bet jom tada ir kliterins tas gaunas dar. Jei priduod dar tą kliterinį. Mes vieną kartą trinėme su babom kurvą ištraukiau kačių namuką, blėt, šeltinį, susipynę. Reikia bambą išsivalyti vyrui. Ir moteris. Ai, ne, pas moteris nelenda į bambą pukai, nes nėra plaukų aplinkui. Nes plaukai siunčia. Iškili? Ar su statusu, ar be statusu? Iškilios bambos. Ir jeigu tie su iškiliom bambam, pisas su iškiliom bambam. Jeigu nelendu prie normalių bambų... Storbambi, jeigu nelendu, kur nereikia. Gerai. Čia blečia kaklus. Kokia nuotaika, blečia. Žiūrėk, čia geras ir tekstą geri. Malonumų kambaryje, išpoštame gėlėmis ir prikvepintame kvepalais, miestelėnas priims moterį, kuri ateis išsimaudžiusi ir pasipuošusi ir pakvies ją atsigaivinti ir gerti, kiek ji
panorės. Čia kai Janus Mešas jis pasisadins. Jo, jo, ir čia taip paprašo, kad čia mesti. Pavaišino moterį savo. Nu va, prasideda. Nuotaikos kūrimas vadinasi, ne? Keičiam liūdėsi, judėsi. Važiuojam, Jessica. Pas mane šūkis labiau toks. Atvažiuok, Jessica. Atvažiuok, Jessica. Čia batai sako, atvažiuok, Jessica. Jisai taip nuotaikai. Važiuoji, Jessica. Aleksandra. Važiuoji, Jessica. Oi, blėt. Nežinau, aš tai pavyzdžiui, aš manau, kad jeigu man taip gautis gyvenim, kad bus nauja partnerė, nu, žinai, jeigu mirsai, tik tokie atvejai. Tik tokia. Žandikulį pasiliks. Jo, tai aš ant tiek to, blėt, nuotaikos kūrimo nebemok. Iš stalčių. Kitų mergų stalčių. Aistė žandikulį. Renka gražą, blėt. Kaip kas teto laiko, blėt. Tai, aš manau, čia jauno žmogaus žaidimas. Nuotaikos kūrimas. Stripakas? Durnų žmonių žaidimas. Durnų žmonių. No. Stripakas, blėt, yra... Aš kiek jeigu yra, jeigu įkalbini girtą mergą padaryti kažką panašaus į stripaką, tai tiesiog abiem chujovai. Nes tada tu net, nežinai, blėt, sėdės toks... Nu, jo, čia babkės mokėdavo. Nenori čia ir jos įžeis, ir ja. Pats... Ne... Pats įsižeis, nenori. Sugriauti kažko. Turi palaikyti, paskui gerai, o maudynės prieš seksą dviesę? Tinka. Dušas, vonios. O seksas dušė arba vonioj? Ne, per išplauna visą marmalėlį tą nebeslysti, paskui ne fai. Pliurza visą. Pliurza. Tai, sakai, nuogas vartytumės pasmėlį, žinai. Zalupėlė liečiasi tokį žvyrą. Tokį. Je, pamojus. Pamojus. Raudonas bangas, karočiai. Čia tie atsiklupimai. Na gerai, čia. Masažiukai, masažas. Masažiukai, aš jeigu tik masažuoju, aš masažuoju va šitą zoną. O esat darė masažo kabinet savo mėgamajam? Nu, tipo, žvakės, ten smilkos. Nu, tokio lygio gal ne. Zonėlį ten, su visais aliejų ištepimai. Nu, tu esi daręs, matau. Taip, tik klausiu. Ne. Šiaip labai geras dalykas. Labai, šiaip pakuria. Labai smarkiai. Bet čia jau tam reikia laiko. Bet reik šuns neturėti. Reik šuns ir vaikų. Įbėjo vaikų reik neturėti, šuns neturėti. Atevelio, kodėl jūs čia... Dakuja laiko turėti. Kodėl tas žvakės... Garfield. Pasi nesprant. Meilė. Jo. O kodėl aš negaliu su jumis megoti? Kodėl jūs čia žvakės užsidegėt? Nu, yeah. Blėt, Matejuks, šviesas išjungtas, kara, čia tėvuk su rankšlašiu jau, kara, vaikšta. Per stiklinę sieną viskas matosi. Tėtė, aš galiu pasišien megoti. Ne, Jo, išlinis. Matėjus galvą maždaug į tokią aukštį. Matėjus galvą ir tokią aukštį. Nu gerai, meilės. Meilė. Tai, pasažiukas taip. Čia nebent žinai, jeigu išsinuomai viešbutį darase, turi laiko, po visų spa dar taip panori savo. Lebe ceni po baseino, pareit po baseino su chalačiuku ar po spa procedūrų, nesakyk, užhorinti baisiai, blėt. Po vakarienės, tai... Žinai, masažuojamės... Normalo vidui. Gerai. Žiedlapį. Nu, va, žiedlapį aš niekad, pavyzdžiui, nelabai suprasiu... O žinai, kaip ką būna, tas duod? Pavyzdžiui, esat matę, kai būna ant kūno sudėtas maistas, tarkim. Yra, aš esu matęs plakta gartinėlė ir panašiai. Kaip esu matęs, pasakiau už tą istoriją, kai buvo man 5-6 metai, kaip įvežė tėvo draugelio žmoną 30-mečio progą jam ant tokios vežimėlio nuoga, apdėta vaisiais. Ir plakti gritinėlį, jis ten turėjo valgyti nuo jos, visgi mes vaikai tiesiog lakstėm. Na, vynogių kekių. Jo, labai geras buvo. Labai čia buvo kažkada labai populiaru du kokiais antrais šeštais. Čia galvoja, kad čia visi vakarai, va taip. 97 naujakas buvo. Na, labai gerai. Nu, tai vėliau dar ir buvo populiaru. Aš per betabų. Aš 96 ir 97. Aš per antrai klasė buvo. Mačiau per betabų reportažą, kur kažkokiam irgi baliai taip įvežė moterį. Nuoga ir ten sushi, man atrodo, buvo. Tai, blėt, priimt senis, tiesiog toks, žinai. Sišai. Skočitė. Ja. Lašišo, ne? Keptų neturi. Aš esu, atsimenu, žinai, kur... Įputę vasabio prilašiną. Dėkti pradedu. Men's Factory klube buvo berniukas tortas, aš atsimenu, su plakta gratinėlė.
Bet tai per miglotai. Ir dar stinu. Vėdėj renginį? Ne. Tūsinau. Duon, 31 metai buvo. Buvo atvaręs po tūsin, buvo Men's Factory gimtadienis, man to tada. Dar kaip dabar atsiminu prie jau. Nešalta? Žinai, kur tu kažkodėl gaila tau. Galvoji, kad džentelmenų pasirodysi, gal daugiau šansų bus. Tau nešalta? Jo, tau nešalta. Žinai, aš įsivaizduoju, visi čia prieinu kažką sušis, valgo. Aš norėčiau iš tikros ten patinti. Taim, kaip si žmogu. Man atrodo, tu labai pratinkų moteris. Seniai dirbi kurvų. O koks tikras? Šiaip ten bičas buvo. Koks? Melan. Melan. Koks tikras? O žinai ką, nieks turbūt nieks neklausi, bet... Nu, kiek metų tai dar ir koks tikras tavo vardas? Ir koks tikslus, galutinis tikslus. Gal... Taupai namui. Kur keliaujim? Što aš namą pasistatys. Gerai, palauk, čia dabar visų krūtis. Eina prie pozų. Krūtis, nu, gerai, kad skiria krūtim. Jo, prevencija. Jas reikia krūtis, akis. Bet žinai ką, aš kuo daugiau pilvas. Kuo daugiau domiuosi, tuo atrodo moterį mažiau patinka, kad jų krūtis iš vis daro su jom ką nors. Mm. Ką jom nepatinka, kad išskiria tą organą iš vis. Jo. Nes, nu, tipo, mūsų tokie patys papai kaip ir jūs. Visų pirma, jom trūkdo, plėtis parinas, ten netelpa į suknelį. Tai per mažį, tai per didelį. Oi, blėt, problema, į papai išvirti. Na. Jezu, kaip tu dabar čia atrodysi? Blėt, sunku. Nešiot. Žinai, kur būna tos, kur daro majo žinomose operacijas. Blėt, joms sunku yra. Aista vieną suknelę, blėt, psėgėsi, karočiu. Nu, nein, per papus seks. Na, špisa, blėt, didelį papus, sak, mažinis. Aš sakau, aš tave. Aš tave pasimažinis. Spip, tada pasimažinis. Dar, blėt, labiau pasimažinis. Nu, trečią kartą. Galvos, blėt, mažinis. O, įžanga. Važiuojam. Va. Dar įžanga, pusį knygos pravertėm jau. Dar nu, va. Bet čia vėl, blėt. Vėl, ta pati teorija. Glosto, karočio. Pasirenginėjimai. Jo, pasiglasinėjimai. O, valgymas. Vaškas ant krūtinės. Uh-huh. Pirmiausia, tai degina labai. Visų antrą... Jis ką nors ant savo moter. Skyšis kokis nors. Šokoladus, vaškas, sūri, blėt. Grilintą sūri. Šlapimą. Kečupą. Ką? Ko nesi? Vaškas ant savo moters. Galiu išvardinti. Benzo jaučiu nebipylęs, tik tai esi. Į tai da. Neaišku, ar benzo nėra apipylęs. Dizeliukų tik tai... Nežinau. Nežinau. Lašint ant savo. Aš taip pasakysiu. Piršykti ant vagai. Nepraktiškas. Paskui tu reikia tvarkyti tą chatą. Neduok dėvę į patalinę laškas. Viskas geras. O jeigu dar kokią šilkinę patalinę arba satininę, blogiausio atveju. Seniai, atsinešiu 4-5 litris aliejus, paklaškis brolija. Ir supilina. Johnson's Baby. Jo, išmaudė visą saulėgražų lėjį ir ta... Bet tada reikia pasiimti kokį motelį alytui, kur negaila. Jo, kur tu nusipirktum realiai. Kur jau grindis iš aliejuotas, ten tiesiog nebesigeria tas aliejus. Alūdė. Šiaip vienas legendinis Lietuvos krepšininkas darydavo taip, kad atsineš baleiką, prisipila aliejų. Ir viešbučiai jau labai nenorėdavo. Viešbučiai nenorėdavo, kad jį... Nes negali sakyti ne, o po to turi... Tais laikais. Išmės patelnė visą turi. Jo. Va, čia jau prasideda kažkas. Jo, čia prasideda moterų masturbacija. Ai, ne, sumaišiu. Panašiai. Ir masturbacija draugė. Kaip ką galvojate? Masturbacija draugė jum? Ar viens kit, ar pats savo. Išsirėm, kad ranką, kad išsirėm. Čia smuiką derinasi. Gitaristas, matau. Gitaristas. Žinai, kur taip, tu pasiskaičiuoji vėlgi, pasiskaičiuoji jėgas, dabar, bliot, turi baigti. Ir tad, nu, dar ne, nu, dar kokią porą minučių. Kurone. Jau, dabar tu man. Jau rodai. Jo, nes va čia va, štai va, žinai, labai įsitempęs buvo. O ritmą pakeitė ir išmušė, ir nebe tada prieis. Tad va šis atsisėdi, kur brūžinį, blėt. Žinai, su kreidutė per poperį brūžinavai ir žiedavai, koks kontras gauna. Vadinasi, loterija. Ten negatų, tik kaštoną, tu žinai, bandai padaryti kamuliukus. Išpaišyti. Bet neatsakyt klausimą, masturbacija kartu, dviesi. Aš tai sakau taip, atsiklaupi vienas prieš kitą. Dročini viens kitam ir nežiūri. O kodėl nežiūri? Nu ką, blėt, žiūrėsiu viens. Jo, nu taip, taip. Ne, man dabar stai akis. Žvenkčiu, blėt. Tai nereik jokingos mergos turėti. Nu.
Gerai. Tai įsivaizduoju, kaip panai vieni tai žiūri į tokią kitą mašiną. Seksualiausias vaizdas. Jai. Ką moteris gali Nu? Nu? Ar ne? Aš jau jau. Aš jau vis. Ja, tu jau gali nebedaryti. Aš dar tau. Užkaito, užkaito. Neprikaitinau ten. Neprikaitink sąskaitai. Oralinis seksas. Oralinis seksas. Išrast. Jo, kaip baltam išrainė. Kodėl tokį paprastą parodė, tipo, pats paprasčiausias, karočiai. O koks gali būti nepaprastas? Šiandien, visur, blėt. Man, mano nuomonė geriausias, kai kaip šuns pozai. Ir tu... Nuo lankau šuns pozai. Ir tu bandai prisiparkuoti. Iš galam? Jo, jo, perinti vis blėt, kaip kino. Visa, blėt. Kaip šiandien, kaip to... Visa panorama. Jo, outlet, kad sėdėtum. Šiandien, visą ekranas didžiulis tau pastatyt. Ir ką nori, šiandien, gali... Ką nori, ėsti gali. Ir vis maisto nešta. Gali ėsti, ką nori. Gali salotas. Jeigu tu pizza valgytum, taip, nu? Iškart. Jo, jo. Pasiemi visą pizzą, tai tiesiog dėdien vėl. Sakėm, kur valgai pizzą, pasitraukim iš kino stalo. Ir kramtai. Tu čia pasiemi tokį? Žinai, valgai kaip šitas, kaip vikšras, lapą valga. Kur atkandu pabiški lapą tiesiog. Pliurzas atsigeri. Ačiū jums labai už tai, kad mes sulaukėm didelio susidomėjimo su Kanu Lab. Sako jie, kad labai perkate šiuos rinkinius. Taip. Todėl pratėsė akcija iki sausio 21 dienos. Kas yra Kanu Lab? Tai yra guminukai, kurie turi tris skirtingus veikimus. Tai yra pirmasis Daily Energy pas Rolandą rankoje, kuris suteikia dienai reikalingos energijos. Tai yra toksai kaip rytinis pabūstinimas, nuo to bus geresnės mintis, geriau dirbs galva, mažiau streso ir galėsite geriau susikoncentruoti. Ir sportuoti. Toliau turim Deep Sleep, kuris padės atsipalaiduoti ir gerai išsimegoti naktį. Ir jeigu jaučiat stresą, visas tas stresas bus anxiety toksai ir šiaip ir nereikalingų minčių, tai chilloutas yra labai geras guminukas. Aš šiaip chillouto mėgstu vakarais jau grįžęs po visų darbų. Prie panoramos. Visas. Jo, jo, jo. Aš turiu istoriją apie lejuką. Papasakai. Kuris irgi įeina, jeigu perki žodžius. Jeigu perki reikia. Jūs tą techninę dalį pasakykit, aš jis tai jeigu perkė rinkinuką gali sulaukti dabar nuolaidos 25%, VTP 25 suteiks jums 25% nuolaidą, plus gausit nemokamai aliejų, kurio vertė yra 5 eurai. Va. O jeigu šiaip perkate produkciją, galite gauti 20% nuolaidą, panaudoja kodą VTP20. Taip. Tai istorija mano. Istorija. Buvom per kalėdus pas mamelę, kaip pasakiau, ir naujoj vietoj šuo neįpratis, žinai, pamėgot. Girdi visokius laukinius šunis, kažkas vaikšto, kažkam į tūlį kaina. Aistinė light sleeper yra, negalėjau žmyti iki kokių 4. Aha. Aš nulūžau ir šuo paloja, jinai karočiu, neužmiega. Jinai atsiminė kokią 4 nakties, kad turi aliejuką rankinukę. Išo porą lašų ir užmygo, karočiai, ir pamegoja iki 9 ryto. Kaip vaikas. Kaip vaikas. Prasme, vat, matai, kad veikia dalykai. Jo. Tai yra vegan, turi vitamino E ir yra įvairiausių skonių. Plius CBD skirtingas stiprumas. Užėkit pas jos į puslapį ir viską surasit, viską sužinosit. Ačiū labai, Kenu Lab, kad esat mūsų draugai. Tikėsimės, kad liksite tokiais ir kitais metais. Pasakėm, kad 2,5 štukos dabar vardiniai numeriai, kai nuo Skatler sakė, aš pišiu numerius pasat, na, bet kokios mašinas. Ne, nu tu turėjau kažkokį, kažką, nerašysi vardą savo. Man tas, nes yra jau čia su 5 gale, arba su 4 vietoje. Vespa pasakė. Kalnėti. Kad biški, blėt, žmonės iš to komforto zonos išmūrė, žinai, blėt, ką čia Katleris su Lamborghini? Pas jūs galvoja prasidėtų, regeneracija, galvoja prasidėtų. Šokas sukelvai. Minčių fastingas. Manis klausė pas Algiuką, kokią mašiną vairuočiau, jeigu vairuočiau. Taip, ant greitą panikoje atsakiau, Fordą vairuočiau. Bet žinok, aš laimingu savo pasirinkimu dabar galvoju. Gerų Fordų yra. Ir gerų Fordžiukų. Yra. Pišiu tokį, bet žinai, tokį off-roadą visišką. Džipuką, na. Mm-hmm. Ford, Džipą. F50. Seniai, vien per Mišlynus, per kainus važinėčiau. Į miestą net nelišiu. Traką imtų mane. Tokį, kur eini ir tau su akim yra kapotas tiesiog, akių lygi. Ja, ja.
Geri šitie. Va, tundra. Tundra labai geras. Realiai. Mano draugelis turi senę elnės telpai. Šeši litrai. Mėgtų kaimynai visi, tai netiltumiai. Ne, aš F-100 fam Raptor. Turėčiau premintinės laikyti. Turėčiau eiti su mentais tarsi. O kodėl? Pagalbos centras yra netoli. Prisiparkuoja, yra eini pusę valandą, skidamu. Nu, čia toks medžioklinis, blemu. Geras, žiauri. Kokį jūs man, pavyzdžiui, mašiną rekomenduotumėt, jeigu va, jau pirksiu, ne? Passatą? Naują. Naują, du. Tom naujom lempom. 14, ne? Pirichodnikas. Išsikelčiau išmetimo dujų. Blet, aš tai matau Fiat F500. Taip, Fiat 500. Aš tai matau iš tam. Su multiplą? Ne. Šiaip panaši, kak tu tau. Multiplas, blet. Perlinkim. Akis. Parodik jam Fiat 500. Va tu. Va. Bairis. Karlo. Bairis. Mažytis. Ne, gerai, man. Dabar jeigu rimtai, to reikėtų parinkti mašiną. Fiat 500 sen. Man bet žinai, apie kokį range aš galvoju. 500 ta kabriuką, bet kabriuką. Nuo 2 iki 3 štukų, va, maždaug to. Gali būt padėvėta, gali būt antras, trečias šeimininkas. Mašiną neišėjau, kaip sako, pilinkų pasturų. Nepirkčiau naujos. Štai skapeiks mašiną išėjau. Aš pirkčiau tik pagal skelbimą mašiną. Išėjau iš karts nukėlį, kurą visų. Žmogus su status, šneku. Aš pirkčiau, žiūrėjau, tik per skelbimą, nes kai žmogaus perki, žinai, kad neapipės žmogus. Jeigu jam pirkčiau, pasperki, žinai, kad neapgaus. Po to skambin paklausi, kodėl nebeužsikur. Šitų numerio nėra. Kokio numerio nėra. Parekomenduokit man mašiną. Nes jau sakiau, šią vasarą... Kas arčiausiai motorolerį perims, tu negali iškart, blėt, sėsti tundrą sen iš Vespa. Ja, aš gerai, manau, kad aš turėčiau Vespa ir tundrą. Tau reikia daugiau... Aš ir saugau gamtą ir... Siko Fiat 500 mantelių tiktų. Ir Italija... Rodik, Fiat 500. Blėt, baisi atrodo. Ne. Į Vespa, mašinas Vespa. Fiat 500 čia yra, žinai, kaip šitie važinėja, ta, karšėringas. Blėt, tiktų. Blėt, ne, baisi. Man tai negraži. Ne, aš neitalas, sen. Ir ne boba. Kaip neitalas, bet. Ne, man, o ką rusai, pavyzdžiui, dabar gerą iš mašinų gamino? Volga. ką rusai? Pagamino kažką baisiau, negu multiplą mačiau į kėlę mašiną. Ja. Šitas, kaip yra rusas F1 pilotas? Su čeik. Čistaganas? Čistaganas, man. Čistaganas. Rekomendavo kažkoje mašiną, nu, bet žinai kai. Šautos prie galvos pridėtas, bet ką galiu parekomenduoti. Aš žinai, aš britų pišiu mašiną. Jaguars. Martinai, tavo ir. Džiagas. Džiaga. Jo, seną džiagą kokį. Sėdo. Jo, medinių vairų. Peleninė. Jo. Automatus būtinai. Džiagas, manau, toks lietas, jis nesmagus. Ne, ne, ne žandikoje laikai, bet diržu. Kablį. Laikai jo už kablio paėmės. Bled, jo, tau džiagas tiktų. Aston Martins mantelį, bet ne už 3-kiam štukų mantelį. Ne, išėjtų už 3-kiam, tai be šansų, bet... Kiek man reiktų atsidėti dabar ant Aston Martino, maždaug? Va, žiūrėk, aš tokį va, kai vaikų neturėjo, aš paimčiau tokį va Lexus. Lexus kaina laiko. F5. Lexus kaina gera. Šitas PEM? Nu, tas kabrikas, ne kabrikas. O, jis autojūtų. Kiek jis kainuoja? Ne autojūtų, nėra aš. 100 PEM? Ne, naujas čia gal tiek kainuoja. Sen. O kešvą dabar galėčiau paduoti. Šitas jėsų sportinis kupas, toks, žinai. Tik tai reiktų per 70 bankomat pravažiuoti, po dvi štukytis nusijimti. Vilnį tiek ir gal, blėt. Žinai, kas geriausia? Matosi, kad nesi to daręs gyvenime. Po trečią bankomatą tai užblokuotų. Ai, vis galvotų. Ir pat plus tai limitai yra dienos. Tai kad sen. Patau, kad tu daugiau 300 neišleidęs per dienąsi. Bet tai per mėnesį aš nusimčiau po tris. Mėnesio limitas, jeigu yra. Kasdien gali nusimti. Per dieną, po dvi štukelės. Kelis. Dabar, seni, mano kortelė baigi galiot šį gruodžio 31. Na, seni, nauja pasidarys ant 2-4 galo. Aš laukiau, seni, 3 metus šito, kad aš, nes aš ko labiausiai bijau, aš bijau prisisakyti visokių OnlyFans ir panašių dalykų. Ir po to, blėt, nemokės cancelint. Žinai, nu ten prisisakai, Pornhubų visokį. Ir tada... Žinai, prisisakai. Ir tada nemokai Game Pass, NBA prisipirki. Ir tada nemokai cancelint. Ir tau, blėt, kiekvieną mėnesį bašliuoja. Žinai. Dabar, kai kortelė baigės man už 4 dienų, aš, karočiu, viską prisisakysiu. Na. Bet vienam kartui. Žinai, kad nebūtų tos continuation'o tokio. Jo. Pasimsiu NFL Game Pass'ą, NBA Game Pass'ą, OnlyFans 3 jau žinau, kuriuos simsiu.
Ten po 15, po 20. Tinder, nedaug žiūrėjau. Imsi tą Tinderio šitą... Gold, golden member? Ne, Tinderis. Ką aš tai darysiu? Kai, jeigu yra OnlyFansai. Na jo. Padročinį ramį ir savo. Seniai, ir išleisi kokius 800 eurų persivedžiu į karčikę. Bet... Tikiuosi 800 vaikų namams pervesi. jo, nešuos pornhubo maišiuką. Tikiuosi ponus eina Ukrainą aukot. Jo, jo, jo. Jau, tikiuosi. Dabar kaip tik ir Ukrainai pervedinėjau 15 eurų. Tai va, tai dabar atrištom rankome. Privačius gyventojus palaikėjim. Panagrinėjom kamasutrą, blėt, kaip aš OnlyFans išsakysim. O, bus šiandien vakarūškį, matau jau. O lietuvės žiūrėsi? Savam krašte negaliu, bet jau, man lietuvė, čia kaip čytinimas jau būtų, žinai. Nes didelis šans, kad aš sutiksiu ją, kur nors. O! Jo, o, ta, Aš tau valgą moku. Va, tu valgai dabar už mano pinigus. Darbdavys bus. Jo, da žinutę pripysi, galvosi parašyti, žinai. O tu... Visą gyvenimą norėjai šitai daryti. O tu tik tai fotkinis. A koks tavo vardas? Tikrai. A koks tai jo? Stoj, tik... Koks, o dėl nuo kelių čia darai šitą? Nuo kelių metų. Iki kelių dirbi. Pasirink saugų variantą, žinai. Užsienietės. Latvės. Latvės, Lenkės. Turi porą. Le, jau čia ir gerų, ir Latvijai, ir Lenkijai. Šimtas. Jo, jo. Šimtais, seniai, plūgai. Mes turim... Girdį. Girdį turim rubriką. Šitą plikas bibės. Le, bet iš tikrųjų norėčiau plikas bibės galėti, kur yra pakaldra, tokia prisišykė, prisperdė. Viešbutį už 2 eurų. Jo, tokia sėjim, kur... Būt kalėdas. Al, gerim. No. Žvengiu, kažką įsijungi info, tave žiūrim, mes tik tai vieną rodom. Mes trys seniai benuveikėm kažką įdomu. O kodėl mes nebėjome darom? Tai nuo tad, kai stonks baigė gerti, mes net nebuvom... Aš išardžiau šeimą, blėt. Pizzas net ne, trys nesam perlaž. No, kodėl? Gal reikš vakar, kur aš atėjau namo turėsi lėgti. Džiaga. Rauka vos į filmavimą atvarė, vakar baliukus buvo, tai jau čia norim eit megoti, sakai, ir viskas, ne? Norisi paliudėti. Aš seniu su darbinėm keliam. Aš su šitam keliam, aš materkę varyčiau, jeigu tik ir atrakint. Bet seniam, aš nepagalvoju, kad čia pižamas, sakau, golfo žaidėjas tu esi. Yeah. Golf, čia universalis. Tik variniai Kašpirovskio dantys atrodo, kad dainuoja. Seniu, aš apsirengęs kaip Vilniaus... Šaliks. Šaliks. Bet kur jis? Eilinis šaliks. Eilinis. Šalikis. Ne, tai seniai pliusuose būtum neįlinis. Eilinis boomeris. Nu, aš ne, šiaip išsiskiršiu seniai. Aš tik galvoju, kad bet ką užsimesi, bet vis tiek, tie hipsteriukai, bet ką užsimesi, bet jie susiderina. Vis tas pirmas, antras aukštis turi sutapti kažką. Nemanau. Žinai, kai jie užsideda, bet ką tau aišku, kodėl jis užsidėjo šitą. Mm. Aš tau pasakysiu, kodėl tu su pižamą išėjai laukti, aš nesuprantu. Su barteriniu džemperiu, tai nekuoja nesuprasti. Ir busi kaip... Va, sen, varyk, na. Atstok. Sen, atstok pasiruoja. Eik, tu, na. Ir viskas, na. Solomon kėdai, karačiai. Leda reikia akinių. Ja. Ir kepurytės reikia, žinai. Jo, kepurytė. Belenkokia. Ja. Belenkokia kepurė. Lidlo tinka. Tinka kažkokie remėjai, žinai, selita, pavyzdžiui. Taip ir nekur dalina. Jo, tas čiūvits. Katamaran. Seniai, jeigu gaučiau čiūvits kepkę, aš čia būčiau Bell of the Ball. Ja. Būčiau Baliaus karalienė. Čiūvits kepuriuk. I like to chew. Mes kažkada prieš kokį pusmetį sakėm žmonėm atsiuskit, ko reikia išradimų kokių kasdieninių, ne? Mm-hmm. Instagram'e Paulą padarėm. Tai susintė žmonės. Kokių nėra išrastų dar? Jo, bet ko reikia, būtinai. Tai verslo, tipo Shark Tankas toksai. Ir 20... Tai galit neskaityt, aš galiu skaityt, kad būtų lengviau rifti. Ir skaityk, jo. Gerai. Ir 20 dalykų atrinktų iš Instagram'o Paulo, tipo kas... Ką jūs atsintėt, žodžiu? Legit. Taip. Ir nėra, ir ko reikia. 20 dalykų, kurių buityje reikėtų. Buityje. Pirmas, balsuokit taip, ne, gerai. Susilaikau. Gerai. Pirmas kandidatas – robotas sienų valytuvas. Huli. Aš dabar, bled, jau žiūriu, matau reelsus, man daug metų reelsų, kur, žinai, kaip tvarkos namus. Ja. Man čia yra zaibiskas. Paklodas, ten, žinai, uždega žvakė, išsirbliuoja. Mačiau, kad visi valo sienas. A ne, su kuo? Su tokia šlotelė. Užsideda tokį švelnų... O kas tai sienai padaryti? Tu tipo sėda dulkis. Bet aš suprantu, žinai, tai vienu atveju, man atrodo,
Gerai, kad voratinklius nuimtų. Voratinklius nuimtų. Jeigu tokiu, bet jeigu dulkių nėra, jo jau ir voratinklius. Ten aš, jeigu išradinėčiau robotą, visų pirma... Nu, tipo, jie netokie droč, ryškus. Būtų dročinimo robotas. Ja. Bet, žinai, čia... Yra tokių. Yra tokių. Sienų valymo robotas būtų 92 vietai. Mhm. Indų plovimo robotas. Po ko? Visi. Iškart po ko? Po lūbų valymo. Po lūbų valymo, ne. Lūbų reikalingiau. Lūbas daugiau, pur... nu, tai. Sien rebalai kaupės, ten visokie vorai kaupės. Paslaptis. Patalinės ar kūtės kaupės. Spermytė. Ypač jeigu mėgstat kruopas laikyti namie ir išperi tos kruopas draugelius. Lecija, ne, aš esu buvęs... Sen grįžti namo, pati savo. Aš esu buvęs, svečiuose, man sako, sako, ką gersi. Bernai, sako, ką gersi, sako, žalios arbatos. Turi, blėt, kažkur turi. Gali garsinti, gali garsinti, Mantelį. Tu pasako, kai aš garsinti. Aš atidarau tą pakelį, atsidarau ir tenai... Plaštakė, bet išskrenda. Aš kažkaip nesupratau, galvoju, trys drugeliai kažkokie, žinai. Įsiberiu, geriu tą arbatą, kurio plaukiai, žiūri, kirmiliukai tokie, nusiplikė tos lervutės. Jo, mes, nu, nevalgėm. Mes kai COVID-ui buvom, aš išsipirkė milijoną skruopų skirtingų. Žinai, kad galvojam, jeigu du mėnesį neišeisim iš namų, kad kiekvienai dienai po skirtingų kultūrą valgytumėm. Kad nebūtų vien ryžiai. Tai nizahui, ta prasme, net nebuvom pradarę daugumos jų. Ir pradėjo ten jau dar į stalčių, vis po šešis išskrenda. Jo. Tai pasiknaisėjom biškį tenai. Princas varlis. Atskira ekosistema. Bet taip plauko, kodėl jie taip atsirado? Tai turėjo būti uždaryta, jis uždarytose maišuose nepasidaro vis tiek. Ar ten galvoj nėra blėt prikritę visokių. Ne, tai arba būni, prapliši vieną kartą, įpili va tiek va, panaudoja ir daugiau nebelė. Deguonės pagauna, tas vidanį. Tai sienų valytuvas, aš, pavyzdžiui, man... Man zaibys, bet gali ir su rankomis įvalyti. Atrodo sudėtingai technologijai labai paprastam dalykui. Jo, ką pritvirtint, paleist, pakeitinėt sienų. Kiek sienų dabar, ką tu čia valysi? Antras yra toks pat, laiptų, siurbentis ir plaunantis robots, laiptų. Gerai, kaip rumba tik tai, kad su kojom. Jo. Šitas... Nesukom, žinai, kad tas būna kaip tas munvokas toks, ne, kur per menulį... Kurjosity toksai, blėt. Kur su trim, jo, kurjosity, kai su trim, kaip čia būna, žinai, vikšrinis robotas toksai, su amfibija toks. Ratais, jo, kur jisai ten, tarkim, nežinau, per Marsą vaikšto ar dar kažkur. Robotų karai, ne, toks, kur atsiverčia visą. Laipius hipno disks. Šiaip zaibys. Ne, tai čia, žinai, ar ką, laiptinį plauti? Nu, jeigu turi, pavyzdžiui, namuose daug laipto. Nu jo, pavyzdžiui, pasaibys. Nu. Geras baigas. Nes laiptus, blėt, valyt, išsisiurbliuoti, išsiplauti zaibys, bet lieka dar kurva tie laiptai ir eit po vieną laiptų. Tai galėtų toksai hujarį. Galėtų, zaibys. Bet jis tai turėtų ir grindis, ir šitas. Ir sienas, ir lubas, blėt, viską. Kur viską? Kas čia kūro atėjo? Ateik. Ateik. Zaro. Agadariona. Šiaip kur apie robotus rytinam, mogus legit atėjo. Nori prisėst gal? Ateik. Aš tikiuosi, yra žmonių, kurie žiūri mūsų ir reelsus Instagrame. Jeigu dar nesat mūsų Instagrame, būtinai pasiekite. Ir tie, kas matė tam tikrus reelsus, tikiuosi, jūs juos laikinat ir jie jums patinka. Buvo pas mus toksai Elijus, kuris pats pasiūlė mums pamontuoti keltą reelsų ir vienas reelsas, jo populiariausias, pas mus kanale dabar turi 1 100 000 peržiūrų, tas su, yra reelsiukas su Giedriuku Savicku. Ir Elijus daro visiems jauniems kuriems arba ne jauniems kuriems, kurie nori išmokti dirbti Instagrame, socialiniuose tinkluose, kaip reikia padaryti, kokius įrankius naudoti, ko daryti, ko nedaryti ir panašiai, viską galėsite sužinoti pas Elijų. Jie turi grupsą, kaip aš suprantu, ir daro dabar dar konkursą prie to. Tai Elijus pats vyrukas, kuris po mokyklos stoja į kariuomenę, dirbo ir šiukšlynė, ir grįžęs į Lietuvą, dirbo pizzerijai. O dabar, praėjęs visą ilgą kelią, susirado, kas jam veikia geriausiai. Trumpai papasakosim, kad su kodu vėl tie patys, galite gauti 5 eurus nuolaidą jo puslapyje kakareku.com/video. O
O dabar apie pačius kursus. Elijus darė kursą porą mėnesių, sudėjo viską, ką žino geriausiai ir ką geriausiai išmano. Viską sudėjo visus įrankius, kursus, atmintinės, paruoštukus, garso efektus. Ir kursą paleido lapkričio pradžiai ir per tą laiką surinko virš 500 žmonių. Viduje jie dalinasi patarimais, darbo pasiūlymais ir savo darbais. Ir galima pasijungti jų Discordą ir visiškai nemokamai dalintis visą info arba patarimais vienas kitam, plus padėti ir taip tobulėti ir aukti. Ir kakareku kitais metais žada leisti dar daug skirtingų kietų kursų visiems, kas nori tobulėti, dirbti iš namų. Jie buvo tokie bičiukai, kurie pradėjo garaže, Kristijonas ir Titas. Taip. Ir šiuo metu, pažiūrėkit, ką jie padaro, manau, labai kietai. Jie padarė reklamos agentūrą, padarė ją tiesiog kaip ir visos sėkmingiausios istorijos. Amazon, Apple pradėjo Jeigu nuo garažo. Jeigu nori agentūrą daryti, pradėk nuo garažo. Nuo Tito reikia pradėti. Arba nuo garažo. Visada titelis turi būti. Tai va, ir dabar jie turi dvi didelės agentūras ir kartu su Elijum Kakoriuku, taip vadinasi jų kompanija, šiais metais sugrįžo ir jų tikslas yra duoti žmonėms visus įrankius aukti ir tobulėti. Tai kad pasiekit juos Instagrame, įvedę kakarieku su ilgąją surasit. Na, o jeigu nedomina jūsų video kūrimo kursai, ten bus daug kitokio turinio, kurį jūs galės naudoti ir tobulėti. Sėkmės jums didžiausios. O tai mes einam tos 10 ar einam per šitą? Ne, jau viskas, jau pamiršk sen, jau atėjo, blėt. Rėmis, du praėjom, grįšim kitą savaitę. Max greitas koinių plovimo aparatas reikalingas? Ar... Max. Yra toks dalykas. Užbaigsim kitą savaitę. Dabar, dabar reikia svečiai paklausinėti, ką nors. Greitas atvažiavo. Filmuojam mes jau čia viską. Nu, ką, tarpu šventis atėjo pas mūsų podcast. Ištraukit viską, ką turėjom. Susidėsim. Oba. Sineštynis balis. Kebra atnešė šepetį. Va. Mhm. Kas čia vyksta? Jo, žiūrėk, kas čia vyksta, papasakai. Jau te pats padarai, matau. Ja. Jo, nu, kas geriau negu ranka užrašyta draugeliams krajutė, nu. Labai gerai. Stonkui, RR ir Gamka, 28 Kaunas erdvėjai, čia pas jūs. Ja. Namo aikšteliai, 29 Vilniui kabli. Ja. Tai, čia šiam dienom. Kas čia bus, papasakau. Grosite, būdų savo muziką ar jūs... Jo, kalsim konsą. Kalsim konsą, padainosim porą bendrų gabalų. Rokelis pusės repukas ar... Ar rokelis filmos? Nu, aš kažkaip turiu pateisinti savo tą pavadinimą dainų rockstarai ir panašiai, tai visą laiką Gamka. Pakvedžiu Gamka, davai. Tai bus rockstarai, mes ir amygos. Gamkai nesikerta, džiazų konsą. Nesigerta, mes su džiazu irgi gerai sutarėm. Džiazu tarp kitko gavo tokį patį šepetį, kaip ir jūs šiek. Aš jau nebeturiu. Tokį pat gerą? Aš jau per pertraukėlį išnaudau šepetį. Bet kai daug ėmė pigiau, ne, buvo jau kai daugiau ėmė. Kiek šepečių ėmė? Čia iš tikro yra pirmi prototipai ir realiai dar nėra prekybų. Ką tik šlaivų. Karočia, tai čistagans, ne? Čistagans. Ką tik padaryti ir karočia bus po to pirkimui paleisti. Mur. Tai čia yra jūsų tavo logotipas, ne, šitas? Jo. Čia ta, šitas širdelė. Yra, jo. Širdelė ant stovo. Dvie raidės. Hertagramą, jo. Žinai. Jo. Papasakau, kai rem biškį apie savo šventis, nes, blėt, žinok, klaidingi žmonės visaip gali suvaizduoti. Mano nuomonė, kažkurio metu iš helikopterio šokai per kalėdus. Aš tavo taip šventis matau. Tave ir uždegiai Kauną į lūtę. Tave airliftino iš vieno rajono Kauno, pernešė į kitą mikrorajoną ir, blėt, tiesiog O žinai, ką iš tikrą dariau? Iš tikrą tai karočia rašiau kalėdinius patiekalus šeimai. Gaminai? Jo. Ką darai pasakau? Nu, pas mumis biškį, nu, supranti, tipo, laikomės to, ale, kaip ir pasninko. Tai steikia buvo? Ne, bet iš to, kad iš tikro įdomi vakarienė gaunas. Vienintelė kitokia per metus. Tai pas mumis buvo tūno tartaras, tūno paukiai, jo dykrai, nu, karočia. Ramiai. Normaliai čia. Tu gaminai? Jo. Nu, ir mama gamino, ir brolis gamino, ir sesė padėjo kažkiek, bet aš šefas namė. Čia tai fakt. Žodžiu, pas jis toks... Gamka pjaustė, kaip suprantu, pjaustė tik tai, žinai. Ne, Gamka figenai varo, belie kiek patekalų galėtų mane į vietą patekti. Gamka jaučiu, Gamka nieko nevalgė, nes gamindams prisiuosti. Ne, Gamka šeimos žmogus, jau jam reikia suspėti kelias kalėdas, žinai. Kiek daug žmonių
pas šventai buvo? Nu, pas mumis, nežinau, nesakyčiau, kad labai daug. Pas mus taip iki 10 laikosi. Ai. Tai kokios tradicijos prie stalo? Tradicijos, kaip ir pas visus, sakyčiau. Nu, pasakyt... Laužia tranko. Apie metus, nu, tokia kaip malda. Traukia pirmę. Traukia čia apie tik kas trumpiausia. Tas, mažiausiai gyvens. Trumpiausia šiandien pabūs. Burtų pisa tokių? Ne, realiai, karo čia žiūrim, pavalgom, žiūrim teliką ir po 12 vyną pradedam gerti. Buičiai. Kultūringai. Vaikiai per kučius nedaužat vyną, tipo? Ne, dūmus daužam per kučius. Nes va, pasnikas jau kitokis, nesakė, kaip tu kitai prie stalo sėsi, ne? Nemėsiu daužam. Agėdė, o CBD. Nes nelegal, tai Lietuvoje. Į Olandiją greitas skrydis. Bet jūs tokie katalikiškai, ne? Ne, tiesiog toks yra... Mes realiai, pas mumis daug visokių religijų vaikšto šeimoje, bet... Neprisirišat prie vienos. Esmė tiesiog, kad tas yra toks kaip tradicija, paprotys toks, žinai, ir jo, fainai kartais pasilaikyti, nu, pagalvot, o, ką čia kūčiam paruošim, ką gero žuvies, ką ta, na, nu, tai visai fainai ten pagalvot, visą laiką ginčiame su mama dėl patekalų, kiek ten jų turi būti ir kokie, bet iš esmės tai realiai... Ne tokios jau ir mano tos crazy kūčios. Nu, bodžios. Kelionė crazy buvo. Turi pailsėti, pas tave antradienį crazy. Tai kūčios ramė. Crazy takos. Jo, tako tisdai. Tako tisdai, jo. O tai kaip kelionė? O kelionė, tai, nu, blemba. Kur buvai papasakot, kad nematė? Šiais neužilgo visa dokumentika. Dabar yra montažiniai jinai. Tai jo, su Bertuliu Mantu apkeliavom visą Jamaiką, visą salą ratų. Ir tam, from coast to coast, ja, ja. East coast, ne, ne tai, kad coast to coast, but all the coast, metrą paėmėjus. Tai jūs su kiekvienu komandu sužaidėt po vieną mačą, ne? Tai, vieną ratą darėm. Vieną ratą darėm, bet, nu, tipo, jeigu žiūrint apie kokį ratą, čia kalbam. Žaidybinį. Gelbėjimas. Tai patiko kelionį tau? Labai patiko, iš tikrųjų. Ne, nu, kodėl? Dėl to, kad atvarau ir visi supranta, ką aš turiu omeny, žinai. Ką tu rodė iš karto? Sveiki, va tai, va tai. Ne, jie rodo. Jeba dabadu? Ta prasme, ten, kad nenusipirktum, turi parodyti, kad jau turi, žinai. Ai, kad atsipistų parodėjai. Jie iš karto, Unity, God bless, respect, žinai. Tarp tai turi senim, kaip ir dar. Yeah. Jo, ir kai tai taip sako, nu, show me what you got then. O rekomenduotum Jamaiką lietuviam šiaip nuvažiuoti? Jo, aišku, iš tikro daug yra mito, daug yra visokių, žinai, stereotipų pastatyta, kad ten pavojinga ir panašiai, bet jeigu esi komunikabilus, moki bazarint, nori... Ir nieko nebijai. Bet Bertulis, nei tas. man tas yra different, ten jisai karočio turi savo sistemą. Bertulis turėjo tave vilkti kažkokią machinaciją, blė, tu turėjai savo ginti ir jo šikną ir savo, man atrodo. Nebuvo? Buvo. Galima bus dokumentikui. Papasakai, iškinu. Ne, patysink šau. Buvo, karočia, mes išplaukėm su katamaranu tokiu. Vandens dviračiu, ar ne? Nu, ar tuo, jo, tik tai tuo su... iš dviejų dalių laivų su ginklu perimti, ne? Taip. Tai jo, su dviračiu, tik tai su motoru tas dviratis ir ten 100 žmonių. Ir būrėm. Okay. Ir žodžiu, buvo toks konfliktas, nes... Nu, tipo, tas keistas biški dalykas, neatsakyt, bet mes ten vieninteliai baltašikniai buvom visokių šaliai tarpaus. Nu, biški perdedant, bet iš tikro labai, labai mažas procentas. Remis baltas? Nepasakyčiau. Tenai, jo. Ir karočia, mes taip iššokom į vieną katamaraną. Ir kažkaip, nu... Buvo ten kažkoks gimtainas panašiai, žodžiu, ir mes filmavom ten viską, žinai, mes su kamerom, su krū ir panašiai, ir kažkas pasiskundė iš krū. Iš swingerių? Kad čia, blėt, filmuoja, čia mes čia galim, ir tai va, ateina ten, žinai, kažkas išsiaiškint, ir Bertulis, kas yra? Jam nieko nepasakys. Bertulis, jis turi dvigubą dalyką, jis ir iš Šiaulių, ir iš Kauno dar. Elgiasi kaip iš Šiaulių, ne? Dvigubus velnys yra. Ne, iš tikrųjų, čia aš labai sutrumpintai papasakau, bet iš tikrųjų, tai jo, galima bus pamatyti daug nuotykių. Bertulis gyvas dar ne, nesupratau. Gyvas, jis dabar kažkur po Europą.
Slaptas. Mėto pėdas. Zontanas. Na, Europolo bėgas. Jo, bet iš tiesų kelionė buvo crazy. Visiems, kam pasiūlius virtulius varyti, rekomenduoju. Kaip tam tikrą ekstremą. Bet visi varo su jo po vieną kartą, karai. Visi sako, buvo įspūdžių daug, bet nekartočiau. Va, Antanas dabar iš Nepalo išvarė antrą kartą ir per kelintą šalį. Na, Antanai, žinai, jam pasirinkimų gal netiek daug, ir kiek miestelėnam. Sulakosti. Nu, o kas pas jumis gero šakio, kaip šventi? Mes apie... Mes šnekėjom. Apie tai šnekėjom. Mes apie tai dabar šnekėsim. Knygas pavartėm ir dabar tu. Kokias knygas? Ach, jau šventas jau aptariam. Tai tokias irgi lietuviškas tradicijas. Kur naujus? Kur naujus? Erdvėje irgi. A, erdvėje, ne? Linkytės koncas pas mumis. Tai prašom, džentelmenai. O ką reiškia pas jūs, tai erdvė, ką jūs čia visą laiką tenai koncertuojat? Ne, ten mūsų... Spotas? Na, ta prasme, mes tenai... Bosai. Kūrėm koncertinę ir kultūrinę... Saugia aplinką, ne tokia? Jo, menai... Atsakingi už programą? Ne tik atsakingi už programą, bet ir už bilietus. Full on, už viską. Viską. O tenai yra... Tušė erdvė, ir apsauginis, ir bilietuojam. Priklauso nuo renginio, jeigu reikia sėdimo renginio. Ja, yra kėdelės, ane išdėliojo, bet nėra tokio amfiteatro. Ne, amfiteatro nėra, bet amfiteatras ir būtų toks, sakyčiau, problematiškas dalykas dėl to, kad nu, žinai, tada stovimo koncų jau nepadarysi amfiteatrą, ten koks skate parkui irgi nesilaiškia. Ir laiptų ir kaip kegliai visi. Blet, su tom erdvėm mes visi turėjom ir aš ir Olk nepaėjo. Ne vienam su erdvėm. Tai tikimės tau paeis. Nu, ta prasme, mes daug darbo labai įdedame tai. Mes priešingai nuo negu... sienų iki... turi būt. Dažom patys grečiam daryt biznį. Jo, patys dažom, patys grežiam ten ir mūsų studiją. Bet tu mes jau turim biškį patirties. Jo, turim biškį patirties iš anksto. Gal su technikų gaudais kažkiek. Mokėtum, pavyzdžiui, elektrikinį. Čia jau nelabai. Japonišką tūliką. Mokėtum. Išduosiu paslaptį, aš ten daugiausiai vadovau ir visiems ten darbus mėtau. Nu, bet reikia, kad kažkas... Managementą labiau. Nu, čia kaip tu panašiai vat. Ne, vadovauti. Tvarkykit koniką. Bet aš ten būnu ištisai mama. Ai. Bet geriau nesugalvosi, iš tikrųjų. Mamas nepasadins. Jie dar gali tu susipešti, bet mama jau... Per ją turėti... Supranti, mama, kuom gerai? Per ją turėti buhalteriją. Va čia bus tvarka. Bazaras, ta prasme. Ir šiaip, mama nusipelno savo rimtos sferos. Taigi, pasipantu... Adhaslinus savo srityse, tai mes norėjom su Gamka ir duoti tokį, žinai, vietą, kur jinai tikrai galėtų 100% pasireikšti. Ir kaip jai? Ir jai aфиgena. Tai kiekvieną dieną tobulėja žiauriai varo. Tai aš esu mūsų podcasto mama, aš esu antrodo esu, ha? Pinigus pervedė. Aš mama. HR. Mes žinau, kaip aš kaip Putins, aš net nežinau, kiek aš gaunu algos. Žinai, kad tu turtingiausias paprastas žmonės galvoji. Turtingiausias Lietuvos žmogus ir man kiek man ten pervedė. Visą kitą su pižamė ant kelio galėjo vaikščioti kasdieną. Langeškiam. Aš irgi nežinau, kiek ten įeina ir išeina dėl to, kad kai reik pažiūrėti tas skaičius, tai taip, žinai. Sen, bet erdvė ne apie tai, ne apie pelną ir ne apie... Uai, čia gal Gamka tai pasakys, kad čia ne apie pelną. Aš tai žinai, ką pasakysiu. Straight up apie pelną, blėt, straight up apie reikalus. Mes norim, kad tai būtų sėkminga vieta. Ne tik, kad, ten, žinai, meilės kleisti ir viską yra gerai. Mes to siekiam, bet Excel, ka, kas gali tą daryti? Tas, kas yra pliusė. Pliusė. Nu, tiesiog paprasta. Kai tu esi pliusė, noris dar daugiau tas meilės kleisti, tai taip, daugiau idėjų turi. O jeigu minusė, tai sėdins, nergliai grepšta ir žiūri kokį nors filmą. Tu vietoj to, kad galvotum renginis, eini blėt su atverkiu, žiūri, kur sujungimus, kujovus, karočiai, kad tiek daug prasis. Tarp kitko, beje, elektra iš tikrųjų... Brangiausias dalykas. Nu, vienas. Blėt, atrodo, žinok, toks devinių matų žmogus, karoči. Valgyt moki gamint, zoną. Repuot, viską. Ką dar, moki dar, turi dar... Vairuot, moki. Ne moku. Moku, turiu teisės, bet nepatinkamą. Fingerin, pavyzdžiui, gerai moki, ar ne? Uai. Ahujienai? Ypatingai. Ypatingai su šito. Geriau su šito, ne? Ai, ne, mes su šito nefingerinam. Mes darinėt moki. Yra ten taktikų visokių. Pinigus išsiimt iš stalčiaus.
Aš moku atsimti daugiau negu įmetisas. Išsikrapštinti. Aš dar išsikrapštų tiek, ką kiti ir palikti tada. Kitų kateikus išsikrapštų. Oh my god. Biškis supykino net patikti. Ten per silpnus. Tai nėra pikta. Pikta nėra. Dėl ko? Nu, šiai, ne, nes kai supykina ir vemt norisi, ir pikta yra, tai ir verkt norisi. Ne, ne. Ne, tik tai vemt norisi. Gerai, nes Maybachui tai buvo, matai, pas mums. Ar ne, kai pamatė mums. Blet, čia atvarau, čia pabazarint, stonkus iš karto, tai tu su Maybachu čia kažką bendro turi, ne? Ką aš taip sikiau? Ne, nelyginam. Ne. Gerai. Ne, mes tikimės tiesiog, kad linksmai laiką leid ir po to nerašinės po kiekvieną komentarą gaidžių emodžių. Kad išsityčiojom iš tavus, blet. Matėt jų peržiūros, čia aš padariau. Istorinis bakas, gerai žmogas. Tik tokį YouTube. Davai istorijos kokį kvizą, pažiūrėsim ar gerai. Jo, gerai. Gerai, kad pirmas pasaulinis baigėsi? Kiam penktais. Net neklausiu, kurio amžiaus, nes ne, jau vis tiek netodat. Ne. Ne, o tu darai kokį? Ai, pirmas? Taip. 18 tada, ne? Jėgam. Kam tu rodo kamasutrą? Jeigu tau turėtų pasufleruot kažką. Rodo šiam devynį. Šiam devynis rodo, šiam devintais gal baigis. Ai, girdėjo tu YouTube kontentą, darai kažkokį? Klipus, muzikinius. Klipuks. Gerai tavo sukasi šiaip klipai labai. Nu, ta prasme, pakankamai gerai, galėtų būti geriau. Kas turi būti geriau? Kiek būtų geriau? Daugiau, ta prasme, kiek peržiūrėjų tau reikia, kad būtų tiesiog, geriau? Tiesiog daugiau gabalų. Ai, okei. Okay. Dažniau? Žinai, jo, dažniau, stipriau, daugiau. O tai kas stabdo? Ta prasme, daug dalykų. Laistų gaminimas. Pirminis dalykas tai yra tiesiog, kad yra sunku sukurt gabalą, kurį svirtai tikiu, kad reikia jam klipą filmuoti ir panašiai. Šiandien aš dabar, kai pasiklausau tą visą Lietuvos estradą, kuri, žinai, ten atrodo Pavilaitis, ten Pisa, dainas, mes kaip šalis jau čia per 30 metų ne vienos melodijos nesam parašę, blėt. Viskas nuo italų nupista nuo vokiečių. Mes sugam, ką esam parašę. Jo, tai aš ką ir sakau, tai jūs jau lenkėt visą Lietuvos estradą pagal darbštumą. Bet iš tikrųjų aš kai pradėjau gilintis, kai mes pradėjom, žinai, muzoną kurti ir panašiai, tai man buvo iš tikro keista, ta prasme, žinai, nuo širdžiai keista, kodėl niekas nesugalvojo savo gabalų. Savo gabalų, savo bitų? Muzoną? Muzoną. Nu, savo nes muzoną. Nes žodis parašyti, bet kodėl tu sugalvoja? Tu kelionkus parašyti. Surimuot, blėt. Toks jūs nors, kad tu kelias iš žvaigždės dainas klausai. Aš? Nu. Ne, tai aš turiu omeny iki tam tikro taško laike, tai Lietuvoje tikrai dominuojanti muzika buvo perdaryta. Jo. Dabar pastaruosius metus tai nelabai, ar ne? Yra? Ne, tai taip, tai yra pilna atlikėjų, ta prasme, čia vardint net nėra ko, nes visi žino, ta prasme. Bet ir šimsai vis dabar, man atrodo, yra su lietuvišku muzonu. Pavyzdžiui, tu gali įsijungti nuo gero popso labai iki gero roko, bet kurios ir lietuviškos trepukas. Produkcijos tu visko gali gauti. Iki vidutinio trepo. Tiek pat ir pop muzikos, jo, no. Aš sutinku, bet čia būtent buvo į tą, žinai, senesnį. Ir kai mes pradėjom su Gamka. Nesakau, kad čia mes pirmi pradėjom savo muziką. Nesat pionieriai. Bet bet tai dar buvo pakankamai neįprasta. Žinai, kad tiesiog vat, šio laikinio pasaulinio garso ieško atlikėjai ypatingai be kažkokio production house. Kažkokio samplinimo iš kitų. Ne? Nu, samplinimas tai dar irgi toks dalykas, kur ten gali visiškai savo gaminį padaryti samplindamas, bet grinai sukuriant nuo nulio bytus, ką visą laiką darė mūsų produceriai ir panašiai. Ką aš dabar iš tikrųjų išdavęs esu, nes mes dabar, opa, gabaliuką kokį nors atgalėjom. Remake uždarote, ne? Nu, bet, žinai, čia... Bet gerai eina jie čia, iš naujo. Čia iš vis gavosi toks vienu metu bumas toks visoj Lietuvoj dėl to, kad iki tol labai buvo būtent dėl to atsišalinę žmonės nuo to, žinai, nes čia pagaliau atradom savo kūrimą ir mes perdarėm čia porą tų gabalų ir jie žiauriai būmina ir visi pradėjo daryti. Visi. Bet žiūrint į užsienį, tai jau čia prieš kokius 5 metus or something, pavyzdžiui, Dua Lipa su Eltonu Johnu, kur ten perdarė tą ir ten grojo, nežinau, metus laikų. Miliardai peržiūrėjau, ir daug tokių dainų yra, iš tikrųjų, kurios yra
perdarytos, nes kai kurios kartos niekada neišgirstų tų dainų, jeigu jų neatgamintum. Tai žinai, tas yra fainai, kai, kai ne borrowini, ta prasme, kai, kai, kai skolinėsi ir atiduodi, žinai, tą visą kreditą, tai yra cool. Bet kai tiesiog pizdina, kai vogia tiesiog, tai tada yra toks... Jo, kai tiesiog paėmė, blėt, 75 metų Italijos gabalą. Pavyzdžiui, ką, ką turėtų galvoti, kai atvaro Italijos komandos lošti Lietuvą ir leidžia, žinai, ten ar milės, ar ten kažkokią pagalai. Jo, ir seniai... Čia vokiečių. Ir galvoju, kodėl jūs, blėt, kodėl mūsų gabalai skamba, bet lietuviškai už dainuoti, žinai. Aš ten atvirkščiai galvoju, aš kai pas jos nuvažiuoju ir jūs skamba gabalai, galvoju, kodėl jie nuo mūsų pizdė gabalą. Realiai, kuros Pavelaičio gabalą. Italijos popkultūra. Viską, ką, Čintano pavaroti, viską, kas man. Tai, bet remia. Ar Bob Dylanas ir visą kitą. Hipotetinis, žiūrėjau, tarkim, produsuoja atlikėją, ne? Nu, tarkim, naują pasiemi kokią paną, ne? Tad 20 metų hot turi muzikinį talentą ir gali sudėti 100 taškų, ne? Kaip NBA 2K į 3 skills, ne? Į jos muziką, melodiją, nu tipo, muzikinę tą melodijinę dalis, į lyriksų kūrimą ir balsą. Driblingas. Ir driblingą. Ir į balsą, tipo, kaip išdėliotum 100 taškų, kad geriausią pasisekimą turėtų Lietuvos rinkai. Visko, lygiai visko reikia. Nemanai, kad kažkurio reiktų reik labiau, tipo. Vienas lieka taškelis, prie kurio dėtų. Vieną procentą. Sakai, visko palygiai. Nemanai, kad balsas, tarkim, mažiau svarbu už melodiją. Vat kas labiau trendina dabar Lietuvoj, aš manau tos, kur įsimenamas tokias dainas. Jeigu gali tos... Balsas atlikėjo, arba atlikėjas, muzika, melodija turimini, be lyriksų. Tai ir lyriks, rašyti, ir lyriksai. Garsą ir mokėjimas rašyti žodžius. Tai, tai ta, balsas mažiausiai, ta, tarkim. Ta vieną tašką paveršiau turbūt į 20... 30. Ir duočiau charizmai, žinai. Ai, charizmas net ne balsui, ne? Jo, jo. Nes tipo, balsas, jei... yra, balsas yra kaip įrankis, kur kiekvienas žmogus gali atrast savo ir kažką jame. Bet charizma kas, išskirtinumas kažkoks tai yra? Jo. Mokėjimas, mokėjimas publikai savo pateikti iš tos pusės, kurią publika nori matyti. Mokėjimas būti domiu. Tai, showmanship. Jo, showmanship. Jo, jo, tai 3-3 procentai showmanshipo, 33 procentai lyriksai. Padarysim tada 10 procentų showmanship, lyriksai, melodija ir, ir balsas po 20. Jasna. Nes va tie, kurie eina į X-faktorį, laimi X-faktorį su geru balsu ir nespranta, kodėl jie netampa žvaigždė. Žinai, tipo... Dėl to, kad tipo, aš, pavyzdžiui, niekada nelaimėčiau X-faktoriaus su balsu. Niekada. Per milijoną metų. Nežinau. Nu, turėtų būti... Siūstų. Niekas turi nedalyvauti. Lėti, lėti metai turėtų būti. Ir kur su 14-mečiais kapotų. Bet kad sukalt tekstą, žinai, melodiją ir, ir žodžius, tai ne to reikia, žinai. Ir... ir... ir nežinau, nu jo, mes tikrai galim... dėkui visą tai pasigirt tais peržiūrų skaičiais. Gasplan. Gasplan. Rimeiko dabar turi, galiu paklausti, turi šešėlių valdovą, panelę vertą milijonų ir dar kažkokį dabar darot? Irgi su Džiovaniu? Su Džiovaniu turim ten visokių, žinai, naujų idėjų. Žiūrim, žiūrim, kaip ten... Kaip filmavo klipą. Su Džiovaniu? Ne, jisai dabar su kažko... Nesu tai, su ko čia dabar? Aš dar klausiu jo šiandien, bet kažkaip daug dalykų pamiršau. Jo, bet išeis ten... Ai, su Montvidu. Su Montvidu jie šauna. Aš nežinau, ar čia galiu sakyti. Kodėl ne, nu tai čia? Pas ką dar lėksi? Nežinau. Vairuotojas pasirūpins. Kur, kur... Gamka žino, jo. Gamka. Nego turit viską. Gamka tarp visatų dabar važinėjo, tai... Šią Gamką išsiaiškinai. Nebuvo vienu metu vakar, kad pradėjai mąstyti, kas per konceptus pinigai yra. Atsikėlus rytės, supratau, kad lembinis konceptas. Jo, lembinis, ne? O geriausias konceptas supratau, kad laikas... No. Laikas neegzistuoja. Laikas jau ketvirtam level. Jau ketvirtam level yra. Unlockino jis kažką. Paralelinį visą tai kitą podcastą filmuoja. Jo, žinot, kur YouTube trenina visokie video, kur mokslininkas 9 leveliais paaiškina, kas yra gravitacija. Jo, jo. Tai jis jau ketvirtam, penktam. Jisai aiškina tam laiko nėra, kas yra gravitacija. Mokslininkui jau aiškina. Daro video. Nieko, aš pasirūpinsiu, kad būtų tu litų, karočia, tai netrukdau jums, bernai. Davai, davai, davai. Ačiū tau, tu atvarėjai. Iki. Surpriziukas buvo. Ačiū, labai sveikinimus. Davai, man patiko šis.
Mes pasiliekam prie stalo, ne? Davai, davai. Tai ne, tik uždarinėjam šau, viskas. Uždarinėjam šau. Nieko įkingiau. Ne, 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 tai čia baigt. Dukrai nuvešiu. Aš per reklaminį traukėlę jau sunaudojau. Tai ką, uždarinėjom podcastus, svečiai duris. Pasimatysim kitais metais. Šitas podcastas realiai atstoja kalėdas, tikras. Kai sėdi, blėt. Su draugais. Kažkokiam temam, kažką rimtai pašnekė. Kažkai išeina, giminaičiai kažkokie. Atvaro kažkas iš vartų. Yra gera. Labai. Knyga Rakel, bet jau Rakelis pasims, jau susisakė. Vakar buvo tolonučiai. Tokia, kur jau sulipusia, blė, turės atplėšti. Šitą internetą gali pažiūrėti. Čiau. Toks biškį gavusi Pachmo podcastas, toks, atsiminat, kur darėm. Visi pakaldrytę gulės. Jo, jo. Užsibaigė geriau, negu galvojau. Galvau apie siurblį. Tai ką, Hebra, viskas. Pasimatom kitais metais. Tegul viskas, kas blogiausia lieka šiais metais, viskas, kas geriausia ateina po naujų. Ir aš linkiu visiems nieko, nereikia nieko daugiau, svarbu nieko neprarasti tai, ką turit dabar. Tai va. O tu? Aš irgi.